Išvažiuoji prie ežero su draugais ir darai va taip. Tavo draugai jau pasistatė palapines, prisipūtė čiužinius, o tu toliau... Jau pakrypo šašlykais, diena į pabaigą, o tu atsivežiai rankinę pompą, o ne kompresorių iš lemonos. Stop! Kam būti, kai gali būti? Ir nežinau, ar pamini, bet lemonai vis dar galioja nuolaidos kodas. Vasara 20! Taip, 20% nuolaida lemonoje. Basils mini kompresoriai. Vasara 20. Nuleido padangą, nori prisipūst čiūžinį. Yra ir daugiau prekių su nuolaida. Vasara 20. Kelionė, gamtai draugiška, saulės baterija. Iš Kautek gamintojo. Ei, vasara 20. Nori vasarą jausti saugiau? Čiupk iš mane tuja. Lauko kameros su saulės baterija. Vasara 20. Tik Lemon Electronics. Nu ką, kas gero. Monika, labai kažkokia tu jumpy esi dabar šiandien. Aš? Nu, kažkas iššauna, viskas karas, viskas kebra. Nu, Leon, tai kad skraido čia 15 sraigtasparnių vieną metrą. Tai tu kaip tik turėtum jausti saugiai. Taip. Nu gal, bet... Kažkas prižiūrė perimetrą, kažkas patruliuoja oro erdvę, tai taip turi būti. Taip. Gal, bet tiesiog mano... pacifistiškam pasaulyje šis neturėtų būti tokių dalykų. Teisingai. Monika, ar tu norėtum, kad visi atsisakytume branduolinių ginklų? Taip. Okay. Tai blogai? Nu, aš nežinau, šiaip yra valstybės, kurios branduolinių ginklų tik prilaiko kitas valstybės nuo karo, žinai. Jo, nu tai aš suprantu tą, nu, bet galėtų būti toks dalykas šis neišrastas. Tai va, dabar kaip tik 17 diena bus filmas apie Oppenheimerį, galės. Iš pradžių einaisim į Barbės filmą, čia nereklama. Į Barbės filmą ir tada tą pačią dieną išeina ir Oppenheimeris, tai galėsim pažiūrėti, čia žmogus, kuris išrado atominę bombą. Aš manau, bilietus į Barbę. O į Oppenheimerį neįsi? Tikėjausi, kad sakysiu. Nes aš tai noriu, aš norėjau iš vis su, prikalbinti vis savo draugelių kompaniją, tik bičius, jokių panau. Prikalbinti, kad eit okay. Į Barbę. Tapa... Visi su ūsais ir tokia modinė. Nu eit į Barbę ir tada į Oppenheimerį, nes ta pat metu, ta pačia diena išeina ir yra sensų biškiai ankstesnių Barbės ir tada Oppenheimerį vėliau, tai man atrodo labai cool. Na, jo, gerai, fainai, kad merginų nekvieti. Jo, jo. Paulius, jūs po truputį suprasit, kad Paulius yra labiau seksistas už mane, iš tikrųjų. Aš po truputį ryškėjo. Aš esu super aiškus, tiesiog. Kur po, jis nesutinko. Jo, jo, kaip Trumpas, žinai, nu, tipo, kur, tipo, jis bent pasako. Ai, tiek jis rodas. O vat su Paulium neaišku, jisai paustose senuose rėkia ant gėjų, ant dar kažko, ką jis apie moteris galvoja, pavyzdžiui. Žinai ką, labai panašų sentimentą kažkada yra išsakęs Justinas Jankevičius ir sako, man, žinai, kodėl man patinka gražulis, nes viskas aišku su juo. Padėta. O su kitais aš nežinau. Jie apsimetėlė. Lengva, žinai, ko nekest. Jo, bent jau. Jo, sako, man patinka gražulis, nes aš žinau, vat, tokios jo yra pozicijos. Tai viskas. Jo. O visi kiti yra pizdukai melagiai. Tai va. Tai va. Tai va. Čia tai Monika, tai va Monika bijo karo. Taip, pasave, jo. Ne? Okay. Dėl to, kad dabar tavo draugas yra išvažiavęs. Ne, dėl to. O kodėl? Aš sakiau, kad man gal mažiau jauku dėl to, kad jis dabar išvažiavo dviem dienom ir aš dabar čia viena. O tau baisu namie, kaip yra? Baisu. Tau nebaisu vienam, kai Vesma išvažiuoja. Kai Vesma išvažiuoja, pas mane, wouldn't it be nice that we'd be full. Aš pajytam, va taip darau. Tipo, bet čia būna viena diena. Čia yra kiekvieno bičio turbūt svajonė, kad išvažiuotų žmona arba kažkas, kad tiesiog tu atsikeli, tiesiog nieko nėra. Bet 2-4 valandom nedaugiau. Jo, nes paskui PlayStationą. Nes paskui degt namai pradė. Ruočinį iki tie, kad tavo birkelė atrodo kaip princas Filipas paskutiniam dienom. Esat matė, kur jis sėdė mašinai. Toks, kur automobilį nufotkinti. Toksai, kur tu tiesiog spaudi pastą, žinai. Taip atsidu kaip beždžionė, tiesiog atsidrošinį iki negalėjimo. Ir tada liūdna pasidaro. Va tada po kokios paros tada pasiilgsti. Jo. Žmonos, nublemba, nu kažkaip. Vėl ta pirmą dieną netruko. Nes... reikia to tokio relief. Jo, tokio, bet jo. Nedaugiau 2-4 valandų bus, kai pradėk baldai. Tiesiog spontaniškai pradėk dėk baldai. Tiesiog, jo, tiesiog all of a sudden dega siena. What the fuck, man. Taip, ir toks, nu kažkaip... Nu, this is fine. Nebe faina. Tu, sakau, 24 valandos detoksikacijos yra pats tas. Jo, ir ne per dažnai šitą, bet kartais. Jo, kartu.
Kokį kartą į metus? Kartą į metus. Jo, jo, labai gražiai. Jo. Ne, ne, vis matai, ne. Aš tipo, išvažiavau pas draugelį, pabūt, nu tiesiog, draugas pasistatė kotedžiuką gražų už Vilniaus, tipo, davai, atvaryk pas mane, pasidėsim irgi ten, jo žmona išvarė. Pagersim. Davai, sėdim. Tai aš vis matai turėjau facetimint, tipo, jinai nieko, neklausė nieko, jinai tiesiog miega prieš facetimą, žiūrėdama į mane. Kur, tipo, ką veiki. Ir nieko netikrina, nieko. Jei tiesiog reikia žinot, kad aš esu, nu, tai žinai, kad pirščiukais liesti visą laiką. Lengvai tokį. Mažaisiais pirščiukais. Jo, žinot, jūs moteris esat kaip šitos, kaip ūdros, kaip sea otters. Žinot, kur visą laiką turi rankam laikytis, kad nenuplauktų vieną nuo kitos. Nes taip srovė išskiria ir jos šitas. Tai grinai, va, tai va, vis mai. Tai tiesiog patikrina, ar tu gyvas ir viskas. Jo, jo. Nes vis mai, pavyzdžiui, nėra baisu numirt, jai yra baisu numirt be manęs. Tipo, nu, at, pavyzdžiui, karas prasideda ir aš kažkur kitur esu. Kaip dabar, pavyzdžiui. Nu, va, nu tai bet čia, žinai, da bėgčiau, jeigu labai jau blogai būtų. Į šiaurės miestelę atbėgčiau, na čia? Nu, pabėgčiau, paėčiau, vėl paėčiau. Pavažiuočiau po paspirtuko. Kultūra. Ne, tai jau nevažiuotų ten, ne, ne tai paspirtuko. Paspirtuko. Va, tai su paspirtuko per 20 minučių. Man atrodo, žalitul, tu krauju pradėtum. Ir da bėgčiau, nu, bet jeigu karas, tai jau bėgčiau, spjaudinamas krauju jau. Adrenalinas tada. Jo, jeigu adrenalino senė, aš viską čia pizdažinu. Mašiną pakelsiu. Jeigu karas, tai jau galima kaip per gata jau tada daryti. Jo, va būtent ką padarysiu, tai sugebėsiu sustabdyti prie operos ir baleto teatro mašiną, kaip per gata, kur tiesiog prieini ir mašina sustoja pati. Ir tu, tipo, neužrakintas durelės, pizdink iš mašinos ir, tipo, išmeti. Ir aš, nafik, be teisių, aš, tipo, ir atbulas, žinai, tą, kur pisiu. Aš dar nemoku vairuoti. Ir negana to, dar greičiausiai, kai išmes vairuotoja, tai pas vairuotoja bus tas raktas, kur po 10 metrų mašina išsigesina, jeigu raktą ne. Bet jau pas mane yra taip, jeigu tu mane išmesi iš mašinos, tai tu už 10 metrų išsijungsi. Prisisegusi čuvaką iš sėdynės traukti. Beje, jo. Va būtent, kas jau kas, tai aš jau gata padarysiu su savo tempo. Pijoncės maikė ir debilo veidu. Oi, gerai. Tai bet okay. Mes norėtume pamatyti pas tave, jis pas tave sugrįš. Po kiek laiko jis pas tave sugrįš? Tai aš važiuoju pas jį. Mes, nes jisai koncertuoja jo atkrantį ir patamės. Tai tu karo metu važiniu, bandysi transportuotis? Monika. Nu ir mes važiavome tada atostogauti su vaidėje. Nice, nice. Labai fainai. Kur varat atostogauti? Į Nidą. Gerai. Kodėl buvo toks? Ne, gerai, nu tipo, cool. Gerai. Sekė jo storius? Kokios storijos? Jos, Instagramo. Kiek skaičiuoji, kiek mergų yra storijų kiekvienam. Pastebėjai, kad nei vienos. Buvo Beyoncé kontas. Buvo. Kaip matot, aš per gurmanus dar neišsišnekėjau, nes apie maistą labai daug šnekėjom, tai negavau išsi... Norėjai ten dar išsišnekėti apie... O tu yra dafiga, ką ten šnekėt? Nu, žiūrėsim, gal ir nebus, bet... Nu, Monika, mes buvom su tam Beyoncé's konce, susirašėm, nufilmavau tave ryžiukę. Tai aš tikiuosi, kad tai radai, bet okei. Tai kaip neras, aš ten pusvalandis už flashlight stovė, nu, ai, tiesiog jie tave privertė išsives durnį daryti. Taip. Dabar pamojok, dabar vėl pamojok. Taip ir buvo, aš mojojau. Ne, tai neradom. Jo, bet po to suradom galvelę. Taip. Tai va. Ryža. Tai va, tai buvo labai blogas garsas. Blemba, šitą girdžiu už kokio penktą žmogaus. Pradėkim nuo pradžių, buvo siaubingas garsas. Tai what happened? Kaip gali būti Beyoncé's konce siaubingas garsas? Buvo va taip. Tuo technika šitą. Ir tokia, nu jo, čiui padėkoja už koncertą, I guess, ką tik, žinai. A tai kas, aidavo? O tai galvoji, o tai Beyoncé šiaip visada labai gerai sumontuoja tas kolonkės. Aš tiesiog, nu ne, aš tiesiog turėjau supratimą, kad jeigu atvaro tokio lygio pasaulinė žvaigždė, tai bus nu, bent technika sutvarkyta. Ne. Nebuvo. Aš pamenu vieną atvejį kažkada, kai į loftą atvarė Gizafelšteinas, ten toks, nu, tas didžiais kompozitorius, ir jis, jam ten irgi buvo kažkas netai paruošta, kaip jis mėgsta, jis 20 minučių paleido savo setą, jam kažkas netai paidavo ir jis tipo gerai, viso gero. Šitą aš pamenu vieną atvejį tokį, jo, kur tipo šiaip šiaip big deal Gizafelšteinas, bet tiesiog nebuvo paruošta jam tipo akustika. O tai kas čia buvo, tipo, kolonkės aidavo? Aš manau, kad šis stadiono tiesiog problema, statikė negali būti. Erdvė tipo šudina, ne? Jo, bet statikė negali būti gerai. Jo, ir statikė, nu, gali būti statikė garsą, nu, žmonės statikose daro koncus, yra darę vieną, du tikrai gyvenime, jau technologiją mes turim, žinai. Bet čia buvo uždengtas stogas ir dėl to... Man atrodo, čia buvo esminė problema, nes aš būtų atviras stogas. Neįsivaizduoju. Aš esu vieną kartą šnekėjęs su žmonėm, kurie dirbo arenoje ir kurie irgi yra su Siemens, kai sušiko garsą vienam renginį ir mes buvom ir sakau, ir pradėjo groti garsas.
man atrodo, mes tada ir stand-upinam. Ir nu, bet mes ten mažas buvo, bet ten gal buvo štuka 200 žmonių, kažkas tokio. Ir jie paleido garsą ir toks žoskas aidas. Ir aš sakau, čia taip, nu, turi būti, čivakas, tai jo, tipo, sako, čia žmonės susirinks su geras, nu, tipo, žmonių šitas, tas pat šūdas buvo. Atėjo, ir aš atsisuku, ir čivakas, nu, tikrai, sėdė čivakas ir su švepso bonke iš toli suka garsą, tai va, su šituo, su propke pasiėmęs. Tai va, nu, tai tiesiog, nedatiopanas, nedadarytas daiktas, maikė zaibys, šiaip nešios, man tinka. Tinka, tai... ypač iš va šito kampo, kai jos veidas sukrenta. Jos veidas taip sukrenta, kur yra, nėra nosies, jo labai. Bojonco. Bojonco. O tai bent jau gabalai girdėjęs normaliai, ar irgi šūdas? Nu, aš tai turėjau labai įsiklausyti, kad suprasčiau, koks čia gabalas prasidėjo. Rimtai? Tiesiog lyriksų nesigirdi, ką jinai šneka. Jo, ten kažkas, ten niekas. Tai jo, ir pavyzdžiui, žinai, kaip... What the fuck? Koja, tipo, stipriai, žinai, arba ten sneras koks stipriai ir visiškai tik, tipo, kur, nu, žinai, kur turi būt tight. Jo. Ja, tai wow. Tik, jo. Tai kaip tu tai suarkliuoja. Pauliau, tu mėgsti su nepilnamečiais tūsint. Čia tas, kai su blogai gabalus sudeda. Perėjimas lėtų. Jo. Nu, tai va tokia. All the single ladies, all the single ladies. Jinai pradeda frazę dainuot, o dar eina aidas iš praeitos frazės, ką jinai daina. Jo. Ir toks patakėmam. Mėšlas. Patakėmai mašlas. Tai žodžiu, geras koncertas. Ir jinai dainuoja baladę kažkokią ten jautrę, kur ten Jay-Z paskirto, o Jay-Z su pirtininko kepurė tuo metu tarp žmonių vaikšto čivakas su oliuku. Tiesiog, tai yra... Tiesiog... Good, ne? Tai, tipo, ir jinai ten nu, dainuoja kažkokią ten dainą, ten, žinai, ir ir vėl, žinai, ir... Jo, aš dar... Aš, nes Monika tai pakankamai turtinga nusipirkti prie Beyoncé's bilietus, kur nijos prakaitą užuot galėjo. Aš tai ten, žinai, aš tai ten per ekraną, tai, žinai, žiūrėjau daug maž, mačiau taškiuką, ten galėjo bet kas būti, ten galėjo Monika pati su blackface'u, būčiau sakęs, jop, ten Beyoncé. Muzikinė kaukė. Jo, kur, tipo, žinai, 300 eurų ir... Tu 300 eurų mokėjai? Nu, nežinau, kažkas pirko, ne 300, aš nežinau, o kiek tu mokėjai už biletą? Aš už tą prie scenos biletą mokėjau kokius 105 eurų. Bet turbūt prieš 3 metus pirkai, ar ne? Ne. Nu, tai buvo labai... Aš pirkau iš karto tada, kai paskelbė. Nu, tai va. Perpirko iš negyvos merginos, tiesiog. Taip, perpirko. Nusiderėjo dar jo, tai va, o mes tada mažiau. Tai, nu, nes ko ten, apipylė mūsų alum. Lietuvės sėdėjo. O kas jam buvo blogai nepatikė? Nieko, nu tai yra, ne, tai aš nežinau, nu tiesiog, nu toks blemba ir kažkaip tiek daug tų lietuvių ir labai daug. Mergina pastatė alų man ant rankos, nu netyčia, accidentas visiškas. Ant rankos kaip negalės. Aš vis man apsikabinęs per galą, kad buhūrų. Nes tikrai jau labai, tikrai labai kažkas tiesiog super daug vyriškų. Ir taip nepastebimai. Karas, Monika. Lūžo ranka. Monika sėdi šiandien va terasoj. Iš kur žinot, ar lūžo ranka? Vat iš šito, kad tu klausi. Iš šito klausi, akivaizdžiai, kad nelūžo. Aš esu girdėjęs istoriją, kaip žmonės nežino, kad jiem lūžo ranka ir jie vaikšto ir tiesiog po kažkurio laiko sužino. Gerai, saugo blogai. Kam tokiam? Parodyk man tą žmogų. Gal kokiam Vaidui. Antra buvo. Vaidui? Baumilai? No. Nu gerai, Baumilai buvo sudėtas kaip kiborgas. Ne, ten pas Baumilą guminį. Gal ir meluoju, gal ir neis. Man tis... Galėtų būti Vaidas, ja, galėtų susilūžusi koją dar maratoną nubėgti. Nu, aš manau. Nu, tai bet va. Tai čia tik Vaidas, ne tu. Tu ne, ten nelūžė. Tai nes... Kur aš blogesnės eksistą tu? Jo, grėmai. Pas Baumilą neaišku, kada jam skauda, nes jam kai skauda, jis... Jis yra tas Kevinas, kur your dog died. Jo, jo. Kevin, your dog died. Oh. Gerai, bet nu, labai apšikom Beyoncé, bet iš tikrųjų tai achujenai nuvaro. Tai nesuprantu, wait a minute. Tai palauk, ne, jinai achujenai varo, tai mes dadaisim. Tai va, man pastatė, aš apsikabinęs visma, nu ir mergina, žinai, sėdė už mūsų aukštesnį eilę, nu ir gal va tai va, kažkaip, žinai, sėdėjo pasidėjus rankas, nu ir accidentas, žinai, aš nemačiau, jinai nematė, aš kėliau ranką, jinai ten alų pasidėjus, susidūrė nepajudinamas objektas su nesustabdoma jėga. Žinai, ir viskas, nu ir tipo ten. Visma apsipylė ir ta mergina irgi susiparinus dar vis kita. Aišku, kad jos nafik Varšavkė draugė įsikišo į tai va, kur iškišo tokią savo murziną mordą. Man atsisuka ir sako, tai gal čia berniukas turėtų nueit paimti šitą sutvarkyti, jeigu čia pats išpylė. Sakau, aš sėžiu blėtą, aš noriu vakaro žiniuose atsidurti dabar, kurio kaip supleksų mėsiu, tai aš nakui ją į tą sceną, nes man taip šūdas užvirė, o vis, nes man, manęs neįžeidė.
Man, blėt, nes vis mas sėdė, o jinai pasiruošus. O jinai pasidažius. Kas? Jos? Ant visos jos, ant plaukų. O vis man pasidažius. Vis man nuvarė, blėt, į tą kažkokią, tai Lenkijai buvo, Varšuvai nėra, Vilniui. Sefora. Sefora. Nuvarė į šitą, sako, blemba. Sefora, jau sifilė. Ir va, Sefora pasigavo kažkokį. Tai va. Ir jinai nuvarė, ir jinai nusipirko ten kažkokį dalyką, kurio labai ir norėjo, labai ieškojo. Nu, žodžiu, pasidarė savo fainą, dažėsi, nu, tipo, pasidarė ir atvarė, ir aš matau, kaip jie kaupėsi ašarą. Nes jinai sako, aš taip prašiausi, ir jinai tokį švarkelį pasiemus, ir man toksai galvoju, dar šita padla čia man dar nachui, tai sako, kurva, nesikišk, davai. Tai jinai taip, atgal, ir ta ten, žinai, nu, nes ta mergina, kur išpylė, nu, accidentas, visiškai netyčia, bet... Bet jinai kandė atsiprašinėjo, aš kaip suradu. Nu, taip, bet ta antra šiukšlė advokatė, nu, tai, nu, blema, nu, nepernešu, žoskai, pričiom tučias, nu, tipo, toks, nu, žodžiu, tai va, tiek apie spurtą prieš moteris, o tiesiog man tas, nu, sako, aš matau, kaip vismai tiesiog kaupėsi ašaras ir aš, blėt, žinai, ne, aš tai neįsiu servetėlių, žinai, tingiu, aš tai Beyoncé žiūri, žinai, bet aš tai koncą irgi mokėjau, žinai, aš tai neįsiu, kas aš tau, blėt, čia, tarnas, nachui. Nu, tikrai. Nu, tai va, bet nieko, tipo, apsivalė, normaliai duonutė kvepėdama ir sėdėjo, žinai, kaip koks tai kepalėlis. Tai va, ir... Tai aš girdžiu, tai jūs esate ketvirtas, penktas žmogus, iš kurio aš girdžiu, kaip sakau, penki žmonės, kurie kažką komentavo apie blogą garsą. Tai visi. Bet tai dabar man labai keista, nes mačiau N, nu, iš bendrų, ir iš draugų artimų, ir iš pažįstamų, ir šiaip sekamų žmonių Instagrame, per tas ten dvi dienas, ten du koncai, man atrodo, iš eilės buvo. Buvo, nu, patys suprantat, N storių, ten pats atrodo, kad esi tam koncerte, kai scrollini, visi, nes visi tenai, bet 99% visų sakė, nu, aišku, įsidėjo ten savo aprangų fotkės, ten, žinai, nu, ypač panos. Aš ten... nesidėjau. O kodėl jis kad eksistė gal? Tai ir vien žodžiu visi sėdėjo ir kaip buvo magnificent ir amazing ir once in a lifetime ir wow ir bet sakau, bet aš girdžiu dabar vėl šitą, kad šūdas buvo garsas. Tai nu, gerai, kaip ten buvo amazing, nu, tai, buvo neįmanoma klausyti kokio. Gerai, tu įsivaizduok dabar. Dabar Pauliau, paimkime empatijos momentą. Įsijauskim ir biškai išanalizuokim situaciją. Įsivaizduok, tu esi Monika. Tipo aš viškai ėmė. Yra Monika, kuri yra aš esu Ikea, Monika. Turtinga, audita tai, kurios iki šiol, jai net parduoti nereikia, net nesistengia. Yes, nereikia. Monika yra nusisekęs žmogus ir taip. Gali sau leisti nuvažiuoti kartu nuo kartu į koncą. Be jokios tu gali, mes, aš galiu, gerai, okay. Bet tu įsivaizduok, tu esi žmogus, kuris nuvaro į koncą ir tai yra taupyti pinigai, tai yra blemba atsidėtos dienos, tu pisaisi mašiną iki Lenkijos, važiavai 6 valandas iki Varšuvos, tave vis tiek sustabdė Šengeno erdvėjai, taip o tu rodėjai, tada tave šunis uostė, tada tu atvažiavai, pasiėmė kažkokią tai Londynę, blemba. Tada susipykai su Lenku kokiu, nes ten jis ten tau kažką pasakė. Tada atvarėjai, tada varėjai į žapką parduotuvę pirkti sūrio, kad sumuštinį pasidaryti, nes visas babkės išleidai. Ir tu atvarai Beyoncé's koncą. Tada pasigavai Sephora. Pasigavai Sephora, dar pasalto. Atvarai koncą ir chujovas garsas. O tu visą gyvenimą norėjai Beyoncé pamatyti. Ir tai ką tu sakysi, ai šūdas buvo. Ne, seni, tu stengsis išspausti tokį vašką iš to šūdą. Tai tu tiesiog save nutiekė taip. Jo, o man tai, tipo, man tas koncas buvo nebuvo, žinai. Man tai tiesiog, aš tiesiog esu sąžiningas, aš esu savim. Tas savaitė kitas jau. Jo, tai nu, tiesiog, tu ten visi banga daro, žinai, aš tiesiog alų tik, kur man tai tokie per veidą, žinai, žmonės bangas darydami per alų, blėt, tipo, žinai, kur ten žmonės visokios daro ir ten vėluoja valandą Beyoncé, aišku. Jo. Nes kur va queen, žinai, bet... Žinai. Jo, mes nuo 5 stovėjom, prasidėjo koncas pusė 9. Tai gal kokio... What? Jo. Tai gal kokį lenkišką take-away jūsų valgė, žinai, Montezumos kerštą pasikėvo. Kur tiesiog šitais... Bet šiaip čia yra žiauriai liūdna, kad Beyoncé's tu niekada taip normaliai ir neišgirsi, nes jinai tikrai mažesnė konso negu stadionas nedarys niekada, o stadike neįmanoma turbūt gero, bent jau padaraus garso, išgaut. Bet turėtų ir būti įmanoma. Supranti, kad mes jau tam amžiai esam, kur turbūt jau bet kur gali išgauti garsą normalą, ne? Fizika nesikeičia, man atrodo, nuo to, kad tiesiog ataidi, žinai. Ne, nu, bet yra technologijos, kurios padeda, nežinau, valdyti. Tai jai, akustika tai kažkokia gal ir ten galėtum sudėliot, bet, nu, nu, atrodo, nėra tokių stadikų. Bent jau aš nebuvau, nežinau. Okay. Aš tai nebuvau skonis, aš nežinau. Aš, nu, žmonės, kurie ten varė šitas... Ne, nu, aš gerai, aš sorry, kad per... Nu, gerai, aš akustikos irgi nesuprantu, bet, tipo, kai tu, nu, tipo, jeigu imam kažkokį tai atvirą didelį stadioną, tai aš tiesiog nebaisiai matau, kuo jisai skiriasi nuo
tipo Vingio parko, pavyzdžiui. Na, aišku, galinės sienos nėra, bet tai gal galima kažką padaryti, kad jinai sugertų kažkaip ar net muštų to gardą. Nu, aš nežinau, man tai... Atrodo, kažką tikrai padaryti, aš manau, buvo galima. Man atrodo, įmanoma padaryti. Kažkiek, kad ką Monika sako, aš girdžiu, nes tipo... Vingija labai dėlis skirtumas, nes garsas tiesiog pasiskirso, pasisklaid, nors nėra... O ką, stadikės apsisuka ir kažkur grįžta. Tai visas stogas buvo ar tai jeigu yra stogas tai ko tada jisai skiriasi nuo Siemens'o nu tipo tai kažką got a point it's got a point tai tada kažką galima padaryti nu dabar atsakyk už savo techninę žinias davai aš neturiu nes jeigu stadikas yra su stogu tai tada čia yra Žalgirio arena tada ore tada bet tas stogas yra toks palapinės tipažo toks kur nėra tiesiog stogas kaip va čia lubos žinai ten nėra lubų ten yra toks tentas aptrauktas ir nu, aš mačiau audiofilai prašau pataisaitė kas yra kodėl... aš tikiuosi kad aš klystu tiesiog informuokit mane ar man įdomu natūraliai kas man atrodė tai kad buvo tiesiog per mažai kolonkių nes buvo tiesiog du šniūrai daryti ir jie tiesiog trenkė tau ir jie tada ataidė ir tu žinai all the single ladies ir tu single ladies nebuvo Ir maskato... What song is this? Taip sėdė ir kapoja. Žinai, tiesiog sėdė ir klausai tą 2006 mashupą, kur ten dainuoja Shakira ant 50 cento instrumentalo. What the fuck is this? Tai va, ir man toks jausmas, kad buvo tiesiog per mažai garso taškų, iš kur jis eitų, ir jis kažkaip, nu kažkaip tą garsą sulaužyti. Aš nežinau, nebandysiu išsiaiškinti. Gal Ne, mums padės. Aš žinau, klajumo auditorijoje kažkoks vienas tikrai yra audiofilas, kuris viską žino ir sakys, kad aš arba debilas, arba teisus, mano buvo atvejai labai tinka, tai prašau informuoti. Ir tu klausai dainų ir jinai daro tokį dalyką, kad jinai groja tą savo naują albumą. Ir jinai pradžiai išeina, aš galvoju, oh fuck, bus šūdinas koncas. Nes jinai išeina ir jinai išeina tiesiog su tokia suknele ir jinai taip nenulaiko šypsena, žinai? Tokia. Kai bandai susipažinti su savo dukros bukūru pirmu, žinai? Žinai, tas toks. Čia iš to, aišku, matėjai per ekraną arba per transliaciją telefone. Ir tokia išeina kažkokia tokia ir aš galvoju, okei, tipo, kas čia buvo, tipo, žinai, reiks eiti pašnekėti su jie, žinai, aš jau užsiparinu, žinai, visą kitą. Kas yra. Jo, kas yra, žinai, meet and greetas, viską, tipo, ir galvoju, ir ten prie pianino dainuoja ir galvoju, visas, va dabar toks koncas ir bus. Ir tada jinai išeina. Pasileidžia kažkoks tai klipas 3D ir tada išėjome su robotiniu kostiumu verkos ir diučkos tokia. Okay, nu tai tada jau ten cool visas šou prasidėjo, visų įmanomų tipažų, rūšių, žmonės, pakraipų, lyčių nebuvimo, spalvų, be spalvų, ko tik tai nori, saksofonistė nes čia buvo, atkreipi dėmesį su pilvu, tokia, kur tipo pritupinė ir vaiko ranka, žinai, va. Toksai va, tai žodžiu, visi čekmarkai buvo uždėti, tai va tas faina buvo, bet sakau, garso neįmanau klausyti, naujų gabalų nežinai, kur panos visos, kai tik ateina Beyoncé ant scenos, visos atsistodavo visą laiką, nes, nu, šiaip, mano sėdimas buvo vietos, Monika Stavėna visą laiką turėjo. Devynas valandas prastojo. Kur, tipo, wow! Kur jau žmonės mačiau alijas o lentas išsitraukė laukdami ant žemės, žinai. Tai ir panas visą laiką atsistodavo ir šoktavo, bet matos jos nežino, kaip šokt, nes kažkokie, nes ritmas, bet tas ritmas aidė ir jis arkliuoja ir ir jos taip pat tokios irgi tampa. Nesugeba tampytis ir buvo vienas senis, kuris sėdėjo gale eilės, kuris visiems liepė sėst visą laiką, nes nemato jo žmona, tu duchas, visus sėskit. O lietuvis lenkas ar šiaip? Lenkas. Ir tada kvietasi klerką su lėmenė, kad sodintų visus, nu tu ble, tu koncės. Wow, tu konsis, seniai, tu suramink. Ką tu čia sodini? Aišku, man gerai buvo, nes prieš mane pasodino, man stovėti nereikėjo, bet vat, visus sodino. Okay. Tai ne, čia tai jau ne. Ir visą laiką galvoju, ir aš visą laiką sėdžiu, ir kai yra tokie momentai, kai ten konsis kažkoks didelis, kažkoks didelė žmonių grupė, dar kažkas, man visą laiką galvoju toks, jeigu norėčiau dalyti teroristinį išpolį, va čia daryčiau. Bet pirmiau reklamyti. Metu flashbango. Dėdų bomba, klajumai esi? Aha, tuoj, Monika, pabūstinsi mane? Pakartok. 3 sekundės, Hebra, 3 sekundės. Sakau, pabūstink Monika mane, kad matyčiau virš sienos. Tu prekylančią lėktuvo geiminį, kas yra, aš negirdžiu nieko. 2 sekundės. Sakau, pabūstink mane. Aš nieko negirdžiu. Viena. Kemba, nu. No.
Termopasta patikimi ir profesionalūs meistrai, kurie kompiuterius taiso tvarkingai, kad nereikėtų nešti žoriko į rūsį. Termopastos Hebra taiso visų tipų kompiuterių gedimus, užsiema profilaktiką, o gedimų diagnostika visada nemokama. Jie tave maloniai aptarnaus, pakonsultuos ir net kurjerio pagalba atveš tavo kompiuterį ten, kur esi tu. Pasek Termopastą Instagrame, rašyk jiems žinutę su žodžiu klajumas ir gauk net 50% nuolaidą aušinimo sistemos profilaktikai ir termopastos keitimui. Rašby! Monika, mes tave turim supažindinti su to, kas yra termopasta. Taip. Ko tu klausi, kas yra termopasta? O, ne, aš klausiu... O tu žinai, kas tai yra kaip objektas? Ne, bet kaip... Jo, aš nežinau, ar tu nežinai, kas per partneris, ar kas per dalykas. Ar tu nežinai geriausių Lietuvos taisytojų technikos, kompiuterių, ar tu nežinai ko? Nežinau, nes man pasisekė, neteko dar susidurti su... Termopasta pati yra daiktas, kuris yra ant... Tarp, kur, ant motininės dedas? Jis ant motininės. Nulipdai tu jį ant motininės. Apskritai... Ne, jeigu su ant kojus, ant proce? Ant procesorius. O procesorius ne ant motininės būna? Bet ne, matai. O, tai prašau, puristas, matai, atsirado. Nu, žodžiu, dedasi ant procesoriaus, kuris yra ant motininės, ir jis yra tam, kad jis yra berods laidininkas ir karščio kažkoks insulatorius. Tai šiaip žodis termopasta, tai yra pasta, kurią tu tepi ant tam tikrų elektroninių įrenginių tam, kad sumažintum jų šilumos iškrovą, nes jie sugeria iškrovą. A, ne perkaisi. Vis šilumą, viskas, va, čia visas paaiškinimas. Tai tu guli namie per savo kompiuterį, žiūri Friends arba How I Met Your Mother 320 kartą, ne, arba ofisą, nes nenori kitų serialų, nes nieko naujo žiūrėti nenori. Ir tau yra pachmas, arba tiesiog liūdna, arba tiesiog nori nieko daugiau neveikti ir žiūrėti serialus. Ir tavo kompas pradeda daryti. Ir tu tada paėmė už dugną ir labai karštą. Yra tikimybė, kad reikėtų keisti termopastą tavo kompiuteryje. Ir dėl to tau reikėtų termopastos. Termopastos reikia įvairiuose įrenginiuose, nuo telefono iki naikintuvo. Bet atsakant į antrą dalį tavo klausimą, dar termopasta yra ne tik šios laidos partneriai, bet ir patys kiečiausi kompiuterio taisykla, turbūt jie taip vadinasi. Jo, jo, nes hebriukai... Taip vadinasi termopasta. Jo, hebriukai iš tikro gerai daro, nes vats, Paulius puikiai žino, nu jis... Paulius daug geriau apie techniką išmano už mane, bet... Akivaizdu, kad ne, nes turim egi, bet... jo, bet nu yra tas žiauriai besina, kai tu varai taisytis kompo arba dar kažkur tu varai kažkokią šaraškino kontorą, žinai. Kompiuterių taisimas ir senis be akies. Sėdi vienas, taip, žinai, atneškit man čia. Tai vat, kad šito nebūtų, kad tau hebra pataisytų gerai, užsiimtų profilaktiką ir jie tau dar į kurjerį paduos ir dar gražins, to nereiks važiuoti pačiai. O, šitas geras. Žodžiu, žiauriai kieti taisytojai, jie seniau buvo Kalvarijų gatvėje, aš tada su jais kažkaip susipažinom, gal per Instagramą ir aš pas juos visai nemažai dalykų tvarkiausi. Tiesa, tam tikrų nežinau, ar galiu skelbti, nes aš nežinau, ar tai įeina jų paslaugas, ar jie tiesiog ant tiek buvo tokie malonūs su manim. Nes pavyzdžiui, kai aš taisiausi savo meką, kuris buvo pas mane ant vieno ant senesnio meko buvo išsiputusi šita išsiputė batarkė ir jis tiesiog išsiplėtė. Nu, tai, tai būna, žodžiu, ant tų senų 2015 buvo mekas ir jis tiesiog išsiplėtė ir aš turėjau atiduoti įtaisyti, tai jie man tiesiog davė pakaitinį. Esu suknisęs savo ekraną, jiems irgi daviau jie keitė ekraną. Jie man surinko gaminį kompą, kai prieš man pereinant į ant Mac'ų, aš turėjau gaminį kompą ir aš visiškai nieko neišmanau, aš tiesiog sakau, man reikės biškį streaminti ir man reikės, kad visus geriausius žaidimus vežtų ir mano biudžetas yra toks. Ir man tiesiog bičiukai, gerai, tau reikės šito ir man surinko kompą, užsakė, jį surinko ir aš tiesiog atvariau jį pasimti. Man yra netgi, man atrodo, vieno planšetės keitė ekraną, nors jie absoliučiai jų paslaugos, šiaip to nėra. Jie dabar yra perskėlę į pylimo 33, žodžiu, žiauriai kietas ofisas, žiauriai kieti bičiukai ir ten yra bičiukai tokie, kur labai matosi, kad, matai, gyvenime atsirado galimybė dirbti šitoj sferoje, nu tai jie tipo dirba. Ne, jie žiauriems įdomu yra, jie žiauriai užsiema šitais, jie labai įsigilinę yra į kompus ir kompus visus bairius ir jiems tai labai patinka. Tai yra, nu tu kai su jais kalbi jų ofise, būtent kai jie rodo, pavyzdžiui, to kompo problemą ar kažkokią problemą, kurią tau reikia išspręs, tai tu tiesiog matai, kad jie yra labai gerai įsigilinę ir jiems patinka tą dalyką daryti. Ir jie netgi, pavyzdžiui, daro tik tokus, kaip jie nori pademonstruoti, tarkim, jeigu prastai yra surinktas kompas, jis gali perkaisti ir ant kiek jis
gali perkaisti. Ir man atrodo, kad jie netgi turi TikTokus, kurie rodo, kad tavo kompas netgi gali įkeisti kitokio lygio, kad tu gali iškepti kiaušinį. Ir jie kepa kiaušinį ant ten, nežinau, ar motininės, ar whatever. Bet ten labai kieta hebra. Ir dar plus pas juos vis laik būna šo ofise, kas automatiškai yra visiškai laimi. Tūkstantis respekto. Visą laiką tūkstantis respekto. Nežinau, ar kituose miestuose, bet iš kitų miestų jiems atsiunčia per kurjerius, man atrodo, jo, taip, savo prietaisus. Jo, ir mes dar nuolaidos kodą netgi turim. Nu, žodžiu, taip. Tikrai aš visiškai kryžium galiu gulti, kad čia yra patys kiečiausi kompų taisytojai nice. Vilniui iki minimum, bet iš visos, nu, jos visą Lietuvą šiaip gali pasiekti per kurjerius, man atrodo. Jo, nu jie yra aistringi, mes patys su jais irgi bendravome. Va, yra tas žodis, kurio aš aišku. Jo, nes jiems patinka tą, ką jie daro ir matos, kad jie, nu, vat, su Paulium, pavyzdžiui, kad kaip su juo bendravo, matos, jie neturi daug dalykų savo paslaugose, nu, bet jeigu tu ateini su kompu ir tu ten ūžia dar kažkas, jis nedaro, aš garantuoju, kad tau sėdėščių vakas, kuris žiauriai daug supranta apie kompus ir sakė, žiūrėk, seniukai, suprantu, kad čia taisimas dar viskas, bet aš tau rekomenduočiau, pavyzdžiui, pasidomėti kokia nors, va, tau, pavyzdžiui, tokia vaizduškė, aš tau rekomenduočiau ją pasikeisti tą ir tą. Nu, tipo, tu tikrai gali gauti to tokio all around bendravimo apie kompus patarimo ir jeigu tu ir pas juos diagnostika nemokama. Tai nebus, kad tau senio, jisai mato, kad pas tave išsipūtus batarkė, jisai žino tą ir jis tau paims 30 eurų uždarbį. Galiu pasakyti, kas blogai. Jo, šito šudo nebus, jie padaro labai fainai, labai draugiškai ir dabar šiuo metu, kadangi yra vasara, žmonės automatiškai mažiau rūpinasi savo kompais, bet nepagalvoja, kad jiems reikės rudenį to kompo, kai prasidės darbai, mokslai, kiti dalykai. Tai dabar, kol galit juos gauti, kol galit iš jų laiko gauti, pakankamai daug ir be jokių eilių, be nieko, tai eikit pas juos į Instagramą, čia metote į ekrane, pafollowinkit juos ir pafollowinę parašykit jiems žinutę klajumas. Nežinau, kodėl Monikos ir Paulius nėra. Šiaip pagal svarbumą. Jeigu parašysit Demiko, neveik. Entuziazmą, Paul Demiko turėjo. Jo, šiaip tai. Tai ir parašykit jiems klajumas ir gausit 50% nuolaidą aušinimo sistemos profilaktikai ir tos pačios termopastos keitimui. Tai eikit šitą ir pasidarykit. Labai, labai gera hebra, tikrai labai gerai padarys. Manau, pats laikas kompiuteriukas susitvarkyti. Bet sakau, čia ne tik tie, kad ten motininė, ten visi šitie sunkus dalykai. Ne, netgi iki suskėlėt ekraną arba jums reikia kažką pasikonsultuoti, eikit pas juos, jie viską daro. Žiauri kiti bičiai. Indeed. Aš visą laiką tai galvoju ir aš negaliu. Tokias intrusive thoughts pareina. Okay. Ir taip apžiūrnėjau, čia kaip dabar terasius, jie lyg kažką padarysiu, bežiūrėdama. 20 žmonių su automatais ir spaudžia visus į vidų, va, taip spreindami ir visus į gardą. Ir visus, bet visus, kad visi nuleiptų, turėtų bėgt laiptais į viršų. Ir va taip spreina visus, senia. Aš žiūri geras teroristas būčiau. Baisingai. Kad tu būtum labai produktyvas teroristas. Taip. Šiaip dėl gabalų, tai tikrai jinai matosi, kad grojo beveik visą naują albumą, kas man labai patiko, bet tikrai, tikrai nebuvo tų vat garsiausių jos senų gabalų. Kas yra garsiausių jos seni gabalai? Nu, pavyzdžiui, Single Ladies. Mhm, nebuvo šito? Nebuvo. Aš galvoju, kad neįmanomas kontekstas. Bet jinai, Sweet Dreams? Bet jinai motyvą nebuvo. Padainavo. Jo, All Single Ladies, that's it. Who run the world, girls, ir visos šitas, mergos šitas jau... Buvo. Tipo, pūriškė tiesiog iš karto ir tada kažkoks kitas gabalas. Jo. Tiesiog motyvą padainuodavo. Jo, ir taip užnisa, nes čia tos dainos kur tipo visas padainavo iš senų, tai jos yra kažkokie album filleriai, kur tiesiog, nu vat, nu jo, gražios tas dainas, bet tikrai yra geresnių, garsesnių ir tų, dėl kurių atėjo žmonės, žinai, konsa iš esmės. Gerai, bet tada pakalbėkim apie tavo kaip atlikėjo arba, nu gerai, gal komikas. Gerai, gal komikas. Ne, aš tiesiog, nu aš žiūrėjau, gal ir komikam tai galiotų, bet iš esmės jūs vis laik keičiat savo programą ir tokia jūsų esmė. Nieks nenori jūsų kažkokio to seno gero vieno bairio, bet pavyzdžiui, kai esi dainininkė, tai ar tu nefeilini, tipo, ar tau ne, nu vat, kai susitapatinu su Beyoncé, jeigu tu vat išeini dainuoti, ne? Nu, aš turėjau susitapatinti gal tik su tavim, man puikiai pavyko, tai susitapatink su Beyoncé. Tu, pavyzdžiui, išeini dainuoti, ar nėra tau tipo tas, kad žmonės nori ten tavo kažkokios ten main dainos, o tave jau tiesiog užknisus, jinai baisiai, nes tu ją darei prieš 9 metus. Tai tame ir esmė, kad jinai jau sau gali leisti tų hitų nebedainuoti ir vis tiek visi išpirks jos visus stadionus, nes jinai tiesiog, man atrodo, kad pasiėmė... Bet tu kainai nusivylus, kad nebuvo tų hito. Man gerai, nes aš norėjau jos naują albumą paklausyti. Man, tai va, visa kita buvo toks, okay. Bet plus buvo tikrai gerų dainų ir iš senų, bet... Man atrodo, kad jinai tiesiog jau tam etape, kur jinai jau tiesiog gali sau leisti dainuoti gabalus, kurie jai patinka dainuoti ir
nesiparin dėl to, kas ko iš jos tikisi. O tai kokio tavęs gabalo labiausiai prašo? Kur tipo tavo joks koncas? Ne, gal neprašo, aš tik bandžiu. Ne, nu, bet tipo, kur tu jauti, kad visą laiką turi būti šitas gabalas tavo kažkokiam konce? Nu, tai yra dabar trys. Palauks, kol užmiksi. Nenori grįžti namo ir dviesi. Okay. Čia kaip Mikutavičius kokį koncą padarytų, vis tiek visi tiek nori 3 milijonų ir jį yeah. tai vemverčia. Tai vat aš susiduoju, čia yra Beyoncé's, tai Beyoncé's Who Run the World ir šitie visi dalykai, yra jos 3 milijonai. Who Run the World dar buvo normaliai, ten gal koks trečdalis dainos, o Single Ladies buvo tiesiog frazė viena ir viskas. O tai Single Ladies ir Who Run the World nėra tas pats gabalas? Aš nežinau. Ne. Aš nežinau. Ne? Mm-mm. Bet jie vienodi, jie yra skanduoti, šikna krato kažkas šalia ir girls, go girls, girls, ta-ta-da-da, ai, neprisimenu, girls, ne, ho, ho, nu, nesik... better than men, jau. Ką tu dabar rodai, tai burn tu tiesiog nesisigilinęs. Kas? Tu tiesiog nesisigilinęs. Aš atsiprašau, bet aš dirbau baruose, klubuose, kur grodavo visi šitie gabalai, jie, aš neatskiriu jų, tikrai nuoširdžiai. Gabalų, ne jos šokėjų. Jau, tikrai. Tai jau. Tai jau. Nu tai va toks, va koncas. Tai geras koncas, bet ne, bet geras. Matosi, kad jinai, nu tai žinai, insane dainininkė, muzikantai geriausi, viskas yra pro ir jo. Tada garsas viskas sušika, nes jis sakai, negali pasiekti. Tik tokiu mačiau, kad ten, sakiau, kiekėtų labai šokėjų pas ją yra. Oh, jai, eis, tu šokėjai kokie nesveiki. Kur ten top, absoliučiai pasaulinės klasės. Kur, ten top, aš jis apstovėjau. Kur visus sąnarius savo gali išsukti, kurią nori pusę. Aš pamačiau, ką reiškia iš tikrųjų. Va, kas yra geriausio lygio šokėjai va tenai, pas ją gyvai. Na jo, aš per tiktokus žiūrėjau jos šokėjus atskirai. Ir tos veidus atsislaikam. Jo, jo, ir veidai. Kur tu buvau, god damn. Okay. Kur ten, žinai, aš dievo baimingas vyrutis į krikščionišką valstybę atvaręs ir ten, žinai, tokios juodžiukės, žinai, kai duoda. Super krikščioniška. Kur, kai duoda, tai aš ten viską galvoju, na, viską. Iš tikrųjų, Lenkija super krikščioniška, ten turėjo būti koks nors šalia, tikrai turėjo kažkur būti, tiesiog žmonių jaučių buvo tiek daug, kad nesimatė, bet kažkur šalia turėjo būti protestas prieš satanizmą. Jo, ten pusė šurmulio, ten buvo rožančiaus kalbėjimas. Aš buvau apsipta gėjų ir man buvo gerai. Okay. Kas tau buvo? Buvo pora annoying. Kokių narkotikų buvai? Gėjų apsipta. Buvo pora annoying žmonių, kurie labai, žinot, kaip būna, atvaro į koncą ir galvoja, kad čia jie yra svarbiausia. Aš susimokėjau pinigus ir dabar aš esu svarbiausias ir man nesvarbu kitų žmonių gerovė. Tai suprast, nu, kuo jis ar jie tau? Aš net nepradėsiu apie alkūnes kalbėt, bet jis turėjo du buočiuvai ir turėjo būdų veduoklės tokias. Ir tos veduoklės, kai jos skleidžia tokį žiaurį didelį garsą. Žiaurį, bet tokį, kuris iš niekur nieko kaip pareina, tave tiesiog viso supurto. Tipo. Ir mane, kad supurto. Monika Konce, karas! Tai kad Monika tenais tiesiog sėdė kažkas supurto. Mane, kad mane supurdo, tai viskas dar štai įtikėtina. Bet buvo čiūvas toks, kur tipo jam, kokia metų suburzda, toks įstovi raumeninkas. Jojo, okay. Su žmona. Ir jisai pradėjo pist protą tiem dviem čiūvam, nes jis sako, mus visus tiesiog gazdina šitie garsai, gal galit, nu, tipo, nedaryt šitaip, galima tą veduoklį išskleisti ir normaliai, bet ne jam reikia. Yes, queen! Yes! Su... Ir toks... Mes, aš sėdėjau, ir jaučiau energiją, kad maždaug be manęs dar buvo 7 heteroseksualus čiūvai. Nes tiesiog buvo jo overdressed panos su blizgučiai, su uodegom. Čia geriausias vakarėlis. Ir tada čiuvakai tokie, aš su Mike ir su Oliuku, va tai vakar sėdė. O dėl ko tvariai koncą? Vis man norėjo? Ar ne, mes turim labai fainus švogerius mano. Vismos sesė ir jos vyras mus visą laiką tipo kviečia visur, nes jie sugalvoja kažką faino, nes jie super veiklus yra. Nu ir jie tiesiog, mes turim čatą bendrą ir jie sako, varom į Beyoncé's koncą. Nu ir varom į Beyoncé's koncą. Varom su baidarim, varom su baidarim, varom kažkur tai. Nes švogeris mano, jis viską suorganizuoja, jis viską padaro, jis tas, kur ten surašo, padaro. Jam svarbu nepeist proto, nieko nesakyt, pervest babkės ir jis bus laimingiausias, o aš laimingiausias, kad man nieko daryti nereikia. Ir viskas. Ir mes turim tokią... Aš kaip Dominikas, aš jeigu nebūtų to kažkokio, kuris vat, kažką daro, nu, tai pas mus tai tarkim yra Gabrielė arba draugelių kompanijoje yra toks valius, tai jeigu jų nėra, tai aš tiesiog sėdėčiau visą dieną namie. Visą 24, aš tiesiog neišėčiau iš namų. Ir mes turim tobulą sinergiją, mes visi tipo viską darom, jo žmona, pavyzdžiui, labai dažnai valgyt daro, pusryčius, nes jinai tipo visą laiką daro, aš žinau, kad aš turiu indus praplauti, jeigu mes chatą pasiem. Mes turim visi tobulą ekosistemą ir jinai veikia, ir tas yra žiauriai zibi. Va, dėl ko. Tai jam pavyko su ta ekosistema. Tai ir mane išsiveža į tokius dalykus, nes
nes aš gyvenime nevažiuosiu seniai į Beyoncé's koncertą, ką tu... Į Varšuvą, ta prasme. Dar labiau į Varšuvą, nu, tipo, su mašina, o jezau, ką tu, ką tu, ką tu. Tai va. Kur matyta. Jo. Tu Monika ID prapasoja, ne, koncertą? Jo. Kaip tu sugebėjai ID prapasoja? ID ir čia bus pamoka visiems, kad nedėkit kažko svarbaus į tą pačią kišenę, į kurią telefą dedat. Į kurią ratus dedat, galvos sakys. Nu, taip. Jo, pavyzdžiui. Pavyzdžiui. Bet aš buvau su šitom kelnėm ir aš va čia įsidėjau. Čia yra 19 kišenių, tai kaip tu sakai. Jo, čia žvėjo kelnės. Čia yra Monika. Žvėjo. Monika, aš žinau, kad nebe 50, bet atsistok, parodyk visiems kelnės savo. Prašau, parodyk savo kelnės. Nu. Čia yra žvėjo džiogeriai Matas. Su 16 kišenių, bet tu vis tiek sugebėjai į vieną įsidėti viską. Taip, taip. Wow. Jo, šiaip iš tikrųjų čia yra ironija, no. Kad aš, žodžiu, aš dar įsidėjau savo akinių dėklą, tą ID, kad tipo, tikrai jaučiau, kad yra, ir aš jį čia įsidedu, ir čia ir telefoną įsidedu. O tai akinių nepametėjai? Akinių ne, bet akinių dėklą, jo. Tai pametėjai akinių dėklą? Akinių dėklas tai dzin, bet jame buvo ID, ne, mano. Ne, bet tai visą akinių dėklą netgi pametėjai. Taip. Wow, fantastika. Nu, jis buvo medžiaginis, bet still. Tai ką darys, o tai dar tu nebuvai ID gamykloj? Aš šiandien turėjau varyt, bet pramegojau. Rimtai. Bet pramegojau, kaip mėla. O tu irgi darai Femme Fatale veidą, kai fotkinės ID. Jo, nes Visma irgi, Visma vaikšto taip, o šitą ištraukia ID. Toks, kaip... Blue steel. Šiaip, aš galvojau ilgiau ne apie tą faktą, kas man nutiks dėl to, kad aš pamečiau ID, kiek greitų į paskolų aš pasiėmiau jau, bet jo. Tipo, kad mano fotkė labai negražyta. Kur pas tave, tipo, grįpka, tik iki čia, žinai. Čia dar būtų, tipo, lešustra, bet ten, nu, blema, man ten buvo 15 metų, tai... O tai ką tu ten su šunim nusifotkinus, kas ten yra tokia? Nu tiesiog, nu žiūrėk, liuksą radai. Baby face'as tokia žanduka išpurtė, tokia, tokia... Mano paskutinė, tai kai teisėm darius, tai aš labai skubėjau, man reikėjo jau poryt skrydis, man reikėjo per vieną dieną tas teisės pasidaryti, ir aš skridau į Regitrą su kepurė, ten galva neplauta nieko, ir sakau, tai man reikia, žinai, ten visus dokus pridėjau. Sako, tai dabar reikia nusifotkinti dabar. Ok, nu jau, sako, tai kepurė nusimu. Fuck! Nusimu kepurė, čia 9 antenos tokio. Ir man žiūri, jokingai. Ir aš nu, šypsausiai ir fotkina pirmą, antrą, trečią, sako, negalima šypsuotis, aš to toks... kur nesišypsai, bet šypsais. Nu, fotkino ir ant mano paso dabar yra tragiškiausia mano nuotrauka, bet man labai patinka. Nu, o kokį veidą? O kokį veidą atsiūs, nes namėlį. Gerai, Pauliu, padaryk veidą, kaip tu fotkintumės tobulam ID. Tobulam ID? Jo, nu, kurį kamerą? Ne, bet aš visada visiems ID, aš stengiuos tiesiog... Ai va, ramiai? Jo, va, taip. Nesišypsai? O kaip ne, tu šypsai fotkiai? Aš nemoku, ne, natūraliai. O kaip tu šypsais? Ką reiškia? Kurioje fotkiai? Nu, parodik šypsaną savo. Jeigu, pavyzdžiui, su manim selfinas kas nors, tai aš tada... Okei. Ar aš šypsau? Nu, bet, blėsiu, tai dar yra... Paršelio rojaus savininkas, žinai. Dar yra, jo, dar yra su dantim, yra... A, bet Paulius gražiai bet moka. Bet jis taip on jo, spot. Jo, gražiai moka. Bet visas šitas yra gynai iš selfio atėjęs. Aš tai jau susisaikęs. Nes pas manęgi prieina ir... Kaip aš negaliu šiais savo reitektų. Prieina ir dar būna, žinai. Gyvenime nebedaryk. O, Dieve, ne. Nes mano gerbėjai, mano prieina negyvas akis yra. Vieni sako šypsomės, kiti sako nešypsom, kiti būna rimti, nu ir tu turi daryti visus šitos dalykus, ir tu išmoksti per laiką. Jo, va čia aš yra. Aš susitaikius, kad mano fotkės visą laiką paprašo nuotraukas, aš gaunasi tiesiog. Tiesiog išsikartokia, ratų tampo. Akis kažkodėl pas mane jau virš antakę. Ant bangos festivalio selfis. Jo, trečio. Tik normaliai, va? Ant bangos tai pas mane, tai bangos visai vieną kartą buvo, bišas prieina, pats Max labai blogai jam labai blogai, sako. Tas, kur jau žandikaulių vazdas daužo, ne? Selfie galim, sakau, patikėk manim, nei tau nereik, nei man nereik. Gerai, ir išėjo. Labai geras atsakymas. Aš turiu su Baumila fotkę kažkada, mes irgi su Baumila susitikom, mes buvom, tiesiog, nu, mes kindą su jo pažįstame. Tipo, tai online pažįstame. Pasisveikinimo levelyje, žinai. Ir mes kažką susitikom, kabakė, davai, nusifotkinom, tipo, ir aš taip pasižiūriu savo fotkį ir pasakau, nu tai... Delete? Gal dar jį pasirinkau? Delete? Nereikia šito. Aš tikrai žiauriai bijau varyt fotkintis. Gal rytoj pavyks, nepramegosiu. Bet čia yra tas toks, kur tiesiog tu supranti, kad ateis tą akimirką, kaip pat pasatys prieš tavo fotorobotą ir tu būsi toks... Nereikės to šito paustinti niekur ir nekabės ant... Jo, bet jeigu gausiu blogą fotkę, aš eisiu persidaryt, garantuoju.
Rimtai? Taip, aš tikrai 10 metų nebūsiu. Bet aš tave supratau, aš turėjau vieną draugelį, kuris irgi jam patologiškai reikia, kad jo fotkė ant dokų būtų tobula. Ja. Tai jisai yra ten pats nu, kažkur nusifotkinęs, išsikirpė su Photoshop, nes kažkokiu atveju tu gali pats provaidint fotkę, tipo nefotkintis vietoj. Jo, ir jis tipo primiktinai reikalauja, kad naudotų jo nuotrauką ir vat naudojo jo ir visi dokai yra su jo viena konkrečia fotkė, visi jo dokai. Bet gražiai bent jau fotkė ar... Jo, ten tokia visiškai linkedininė fotkė, visiškai linkedininė tokia, žinai. Tai jis ir ant paso, ir ant ID, ir ant teisų turi vieną fotkę tą pačią. Jis kažkaip taip išsireikalavo. Jo, jo. Aš irgi taip noriu. Bet tu gali taip daryti kaip jis. Atsiminiau vieną dalyką, sorry, biškai ne į temą. Tiesiog sėdžiu ir kažką galvoju ir man tiesiog atsistojo, galvojam apie fotkės, kokį vaizdą išsirink, ir man sustojo galvoj Monikos iš vieno klipo, kur tu dainuoji dainą, tu man atrodo su tokia džinsovkė šviesia, ar su kažkais marškiniais, tu su tokiais mėlynais plaukais, ir tu tarp tokių šviečiančių lazdų, jo, ir čuvakas pana laužo visą laiką. Mane baisu, jo, jo, šitas, tipo, tai... Pana laužo? Nu, ten jis jėtin. Nu, kontemporary šokis, nu. Jo, kontemporary šokis. MMA, supratau. Jo. Tai va, ir buvo... Buvau pas šitą Vismos šeimos pusę, nuvarė šašlykų pavalgyti ant pachmėlą, tai svarbu gulėjau ir aš guliu ir mane pila tas prakaitas pachmo, žinot? Dušas. Mirties Nepilais, jo, kur guliu, kur aš turiu dvi maikės pasiėmęs, vieną ant savęs užsidėjęs, o su kita prakaita valau. Va, nes nafik, nes servetėlę bandai, tai nusivalai visą šlapę ir dar popieriaus visur visas veidas. Tai tiesiog guliu taip su prakaitu, tiesiog valausi ir bandau, ir dar visi langai uždarys. Ir aš tik gal galima langą atidaryti. Ir tiek, ne, tik iš sušals vaikai. O. Ir guliu toksai ir paliko jungtą teliką. Ir YouTube vaikai žiūrėjo šitą ten Baby TV, ten kur ten visi tie groja. Nu gerai, sako Dominikai, tai gali čia pats pasijungiant, mane paliko pagulėt, žinai, pagailėjo. Ir tiesiog paspaudė, va, ir tipo Monik, kažkoks ten gabalas tavo kažkuris, įjungia ir aš taip guliu. Ir aš tavo visą diskografiją priklausiau, aš visus klipus pražiūrėjau. Ant pachmo, čiuos. Guliu ant pachmo, aš guliu ant pachmo ir Monika lieja širdį. Ir koks virsmas pas Moliką. Iš pradžių ten, aš tavęs laukiu, ten, žinai, ten viską, ten tokia jau tripo, to kito ten jodoj vonioj gulėjo, ten, tipo, žinai, tipo, suck on this, tipo, nu gerai, kravačiai. Dar nereikia homofobijos skiklaimą. Šešių metų skirtumas. Tai aš tą tarpą viską pražiūrėjau, viską. Tai tu turėjai tokią skalę. Taip, ir man viską, aš buvau nematęs, negirdėjęs. Dabar geriau mane supratai. Taip, aš visus tavo gabalus praklausiau, pražiūrėjau. Po to tuos gabalus dar antrą kartą klausiau, bet jau kur tiesiog fotkė priklijuotą albumą. Ir vis tiek. Ir dar nakui, tarp kiekvieno gabalo dar blėt adzai buvo ir negalėjau išjungti. Ir kai kurie adzai irgi buvo pilni gabalai, nes kažkoks arabas įsidedam, kur tipo 3 minutės 36 sekundės. Mašmir, mašmur, ir tipo jisai dainuoja ir blėt, rodo mobilką auksinę, kaip dainuoja, ir aš tada guliu, ir man siela palikti. Ir iškibinį, dom, ir klauso viso gabalą. Guliu, aš negaliu atsistot vandens naiti įsipilt. Aš tiesiog... Tai tau padėjo labai toli pultelį, kad tam iškirti. Taip, aš net negaliu atsikelti, ir aš guliu taip, va, toksai, ir vėl tada Monika, gerai, bet klipus pažiūrės, ir aš viską pražiūrėjau, absoliučiai viską, kol prasisuko ratas ir BB TV vėl grįžo. Tai, blema, pusė dienos tiesiog Monik buvo. Nu, aš kontentą užkepus esu, bet... Fantastika. Dabar net nebejaukiai jaučiuos, kad... Jo, pasirodo, aš net nežinau, kad tu tiek daug gabalų turi. Aš galvoju, kad, nu, tipo, nes žinai tuos garsia... Ne, žinai, garsiausius, žinai, kad yra tie... Realiai, aš galvoju, kad aš dabar šiais įdėdamas galvoju, kad tu turi kokių 2 gabalų max. Ne, seniukai, 2 gabalų tai buvo mano... Ne, tai aš sakau, aš pirma valanda. Buvo 2 gabalų. O po to jau... O tu žinai, kiek tu gabalų turi? Ne, bet aš turiu... 3 albumus, tai ir dar singlų, ne vieną. Jo. Gerai, aš dabar pabandysiu atsiminti visas filmavimo klipų technikas, kurios buvo panaudotas, kurias atsimenu. Taip, buvo šokis tarp šviesos lazdų. Man nebaisu. Tau nebaisu. Tada buvo... Sakyti gerai žinot. Tada buvo Monika projektuojama ant nuogo čiuvako kūno. Paleidžiu tave. Jo, kur Monika paleidžia kažką tai? Čia viena iš naujos.
O tai kodėl tada ta palauksiu, kol užmėgsiu apie bezdalus dainą, o nepaleidžiu tave? Kodėl apie bezdalus? Nu, nes sakai, tu atvarai paščių vakar ir nori daryti publiką. Tai tas mimsas yra. Jo. Šiaip aš galėčiau apie kiekvieną tavo gabalą mimsą padaryti. Davai padaryk, aš labai norėčiau. Tai buvo šitas, tada buvo, kur tu su skrybelė darai va taip, su batais ir panos šoka šitos gimnastės. Tokios, friends, jo. Ten buvo toks tavo funky etapas labiau. Tada buvo... O ten sėk funky daina. Labai daug, žinai kas buvo? Žinai kodėl manęs neužpiso? Nes buvo labai skirtinga viskas. Labai diverse. Labai daug. Labai diverse. Labai... Aš ieškau savęs gerai. Buvo labai, ne, bet zaibis, neužpiso, nes buvo labai diverse. Tu žiūri vieną atlikėją ir jinai tiesiog visą laiką, kas kažkiek laiko tipo gabalai, tipo stilius albumo yra, bet tada pist kažkoks tai ten, žinai, dar kažkoks. Tada tipo bad girl, juodoj vonioj su tigrinė bliuz. Kas čia per vonioj? Kas per gabalas? Kas per gabalas? Lay me down. Žiūrėjau geras. Lay me down. O, žiūrėk, nedatsime. Taip, nes man skambėjo jisai. Žiauriai geras. Ir gabalas, eik, saugos geras ir klipas. Taip. Kas gabalą rašė? Rašėm Suomijoje, iš tikrųjų. Su Elon, tokia mergina iš Suomijos. Okay. Supratau. Nu, tai va. Ir iš dviem čiūvais, iš Laplandijos. Su dviem? Čia random. Tai dainą parašė Suomė, Lietuvė ir du bišai iš Laplandijos. Taip. Okay. Lietuviai nustebtų, kiek lietuvių varo į Suomiją gabalų pasidaryti džiazų. Išvedė Suomiją. Bet mes varom dėl to, kad turėjom ką tik nesiniai pasirašę su leiblu. Jo, norėtų reikalauja. Nereikalauja. Jelgis Belgis padarytų gabalą? Ne, jie nieko nereikalauja. Tiesiog norėjosi, čia yra žiauri, faina patirtis išvaryti su kažkuo kitu ten parašyti gabalą, nes tu čia Lietuvai labai užsisuki tarp savų ir to paties mindseto žmonių. Jo, visus gabalus mokėjavas čia rašo. Jo. Su kuo daugiau rašyti? Tai ten buvo labai įdomi patirtis ir faina. Oh, okay, yeah. Cool. Nieko jokinga. Nu, daug mes čia papasakom su Monika. Kas pas tave gero, Paulius? Tu papasako geriau. Nieko. Papasakau. Aš nebuvau Beyoncé'ės koncerte. Tu tą patį atsakai per skambutį mūsų. Taip, dabar kažką naujo turi pasakyti. Tai dėl to nemelavau. O kodėl nieko pas tave gero? Ko trūksta, kad būtų gerai pas tave? Pas mane nieko gero, nieko blogo, pas mane niekas nepasikeitė. Ir aš nebuvau Beyoncé'ės koncerte. Nu, buvau skaitmeniniu būdu, nebent tik tai. O ko tau reikia, kad tau būtų gerai gyvenime dabar? Kad sakytum, o va dabar gerai. Kaip tu dabar gyveni, Pauliu? Gerai ar blogai? Procentų skalį. O kas yra kas? Nulis yra labai blogai, šimtas yra tobulai. Tai turbūt kokie 7-5 gal. 7-5? Seniai, tai čia kurva, aš tiek nepasiekiu. Na, 13 metų? Kaip kuo tu skundęs? Okay, o ko reikia, kad būtų 100? Norėčiau turėti... Vaikų turėti negali, esi nevaisingas. Taip. Ant bangos tave jau atitrūčia. Galite būti, nežinau. O ne, nu tai, ką žinau, tai kad, nu, nežinau. Aš tau sakiau, kad problemos nėra problemos, jeigu jas galima išspręsti pinigais, todėl aš negaliu sakyti, kad aš norėčiau savo būstą turėtų nenuomotis, čia ne problema. Nu, bet, nu tai turiu aš visokių ten kūrybinių, atsiprašant už keiksmažodį razijobų ir kitokių nesąmonių, kurie mane kartais slegia ir viskas. Nu, tai. Mes pradėsim visuori daryti tokią rubriką Monikos žodynas, jo. Kur mes Monikai tiesiog nauja vis kažkokį žodį. Žinai, kukį kateris, razijobas. Aš doksinį iki šiol naudoju. Okay. Esu tokia proud doksinį. Ai, doksinį. Mane išmokiai per antrą, trečią epizodą. Nu, bet žodžiu, razijobai, kažką čia reiškia šitas. Nu, užsiknisimai tokie. Užsiparinimas. Užsiparinimai, va, užsiparinimas, bet čia rusiškų keiksmažu žiūrėjo, tai va. Ai, fu, tai tada šitą galim nesimokinti. Nes job yra pisimas, tai toks raz užsipisimas savęs. Va. Savęs užpisimas. Va. Toks geriausias. Turime lietuvišką atitikmenį šitam. Turime, jo. Tai va. Prašom ir naudoti. Prašom ir naudoti, gerai. Tai kas tai darysi, dar vieną video, kas bus daro? Apie ką? Apie ką nors? Nežinau, gal reikėtų kažkada. Kažkada reikės. Tai tu galėtum šiandien skriptą parašyti, seniai. Negalėčiau savo galvą galėtum. Eik. Tikrai ne. Per vieną dieną pas mane skriptai nepasirašo. Nu, per dvi galėtum. Nu, per dvi gal galėčiau. Tai prašau, pirmin. Gerai. Sakai, niekur neišvarai, kol atvaro čia tas NATO viršūnės. Ten vis tik nieko nevyksi, NATO atvaro. Bet prieš tai reklama. Jis tave mato visokį. Jis tave mato visur. Jis nepyksta net, kai kartais esi grubus, nes jis labai patvarus. Jis priima milijonus nejuokingų memų ir tavo keistų fotografijų, nes yra talpus.
Jis tavęs nekritikuoja, kai dienas praleidi žaisdamas telefonų žaidimus, nes yra galingas ir viską paveža. Jis nemaldauja tavo pastovaus dėmesio, nes turi labai gerą bateriją. Ai, dar 8-7%, tai ramu. Jis Samsung S23 serijos telefonas, kuris tave myli tokį, koks esi tu. Mūsų draugai Samsungas, aš galiu pasakyti, kad šį savaitgalį prieš tai buvusi, mes buvom čionais su draugais, biški, ir... Tai Beyoncé? Ne, Beyoncé dar praeitą savaitgalį okay. buvau, šį buvau su draugeliais, ir aš pradėjau visiems girtis, ant kiek gerai mano fotkina mobilka, ir dar kai buvau prieš Beyoncé išvažiavęs į Palangą, irgi fotkinau paplūdimį naktį, fotkinau visokiausius ten naktinį Palangos tiltą, dar visą kitą, ir sprogdinau visiems galvą, ant kiek gerai mano mobiliakas fotkina. Ir šiandien, kai varysi baidario, irgi palauksi prietemos, kad išbandytum savo... Senet, jūs storijais, jeigu neišmaudysiu šitą mažylę, jūs būsit užbombarduoti mano Instagram'e, ant kiek yra... jau buvot pagal tie, kas žiūrite jau dabar. Mano Instagram'e šitom fotkiam, esu žiauriai laimingas šitą mobilką, dar neturiu nei vieno nusiskundimo, nelagina, nesispjaudo, nesi yra didelis ir patogus, ne, tipo, viskas eina, viskas važiuoja. Aišku, žinai, čia ant mobiliakų, tipo, o pas mane žaidimus veža. Tipo, ne, jisai iš tikro visus naujausius, geriausius, didžiausius žaidimus, alokeitina ramus žiauriai gerai, labai patvarus, aš žiauriai nesaugau technikos, jau sakiau, kad mano šituos Samsung podzus mašiną pervažiavus yra. Aš... Kaip iš vis patekti į tokią situaciją, mes vis dar nežinom. Nu, nes pas mane slidžias ausytas iš popino, nes aš tai jau padariau tiesiog ir viskas, tai jau padariau. Rimtai, tai jau padariau ir tiesiog išskrido per petį ir mašiną pervažiavau ir sėdėjau ir toliau važiavau. Tai yra patvari, gera technika, taigi no Samsung... Way. Rimtai. Samsung... So it didn't happen. Rimtai. Aš tau galėsiu parodyti. Ausinė or it didn't happen. Ant ausinės fanaras yra. Aš tau galėsiu parodyti. Okay. Rimtai, no joke, neišsidirbinėjau. Taigi, S23 serijos telefonai Samsungo, labai geri, galite turėti tokį kaip mano čia ultra mega, bet yra ir du mažesni variantai. Tai pagal savo poreikius, dar ir labai geras stylusas, pasirašinėjo dokumentus, kitus dalykus darau, man visma visokias sutartis siuntinėja, kad greitai galėčiau šitą daryti. Tai va, su savo sasiskiniu pirščiuku to daryti nereikia. Tai va, žiauri geras, va net iš čia matot raišką, kad yra labai, nu, viskas klierli matosi. Tai eikit, įsigykit ir manau tikrai nenusivilsit, nemanau, garantuoju. Viskas. To draugelį. Nu jo, galvoju, per tas dienas gal kažką galėčiau iš tikrųjų nuveikti produktyvaus. Jo, nes aš nuo sekmadienio turiu būti iki trečiadienio, turiu būti put čia, vat, Vilniuje turi būtinai būti pasiekiamas. O tai kodėl, kas yra, tipo, tapinas insulino pats įsinešioja? Ne, tapinas nidoj. Tai jeigu... Ai, supratau, reikia trupsą palikti vieną. Kad po to, kur, tipo, jeigu koks nors rusas kokį paustą papaustins, Paulius... Teisingai. Gondoro šitus, tipo, tung, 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 tung. Ir tada vartus reikia atidaryti. Ja. Nuleis šitą per upę, kad galėtų tapinas žirgų pargrįžti į Laisvės TV pylį. Nu taip. Nu tai va, tai aš čia šitom Lietuvos galiais tam. Kodėl tu turi būti pasiekiamas? Ne, nes man per sekmanį ir pirmanį varysiu jau į Litekst, paten žiūrėsim kažkokius behind the scenes ir darysim kažkokius tai intervus su NATO, o antradienį trečiadienį yra NATO summit. A, jūs vis dar su valtininku esat atstovai Lietuvos? Taip, mes su valtininku ir kitų šalių atstovais, kurie galbūt nėra valtininkai. Pas juos ten atvaro visokie, ble, žinai, ten čivakas, kuris ten išrado... chemija, kitas ten atvaro, ten kažkoks ten, žinai, Oppenheimeris ten, dar kažkas, tada ten fizikas didžiausias, dar kažkas ir tada... Deja, ne, bet būtų jokinga, jeigu jų atstovai būtų tokie, pas mus valtininkas ir aš. Jo, ir Paulius šalia atominės bombos tik to, kad daro. The best Lithuania can spare. Taip, nu tai va. Bet fainai. Tai dėl to liksiu, tai gal kažką aš tau iš tikrųjų pavydžiu, aš dėl to taip. Aš norėčiau, kad manęs jūstų į tokį dalyką. Ko tu man pavydi? Nu, bletkė, kontento būtų. Eina, nafig. Aš pasakyčiau visiems, kad karas rytoj prasideda. Seni, aš atėčiau, aš nufotkinčiau, aš nufilmuočiau. Aš nufilmuočiau Škirgelį Bergelį, kažkokį ten atvažiavusi, tipo, kuris ten sakytų, meš kolego, Litvėj, nu, kol Škirgelį. Ir aš, tipo, titrus uždėčiau, rytoj karas jau visiems pizdau. Seni, aš būčiau, nu, na, aš, ta prasme, aš būčiau naujas analitikas, aš su bačiuliu podcastą pradėčiau daryti, mes abu be maikių darytume jį. Seni, pizė čia būtų epinis, aš būčiau politinis, žiauriai, bet visiškas nesąmonės sakyčiau. Nu, ezin, kad dabar labai protingai šneku, bet...
Bet, mums, bet tokio, man atrodo, reikia mums. Aš galvoju, ar yra Amerikoje toks atitikmuo. Ai, šitas, tas, kur reikia vis laik, kur Turn the Frogs Gay, pamiršau vardą. Alexas Jones. Mums reikia lietuviško Alexas Jones. Bet ten per didelis komitmentas, aš noriu vienam kartui tokį. ten reikia, ten aš noriu 2 mėnesius pabūt Alexas Jones. Aš savo freak on galiu trumpam tik užsidėti. Man reikia, man po to, aš po to ramus. Aš šiandien sėdėjau, at, pavyzdžiui, aš dabar sėdžiu, šneku savo nesąmonės, bet aš, pavyzdžiui, šiandien pasirašiau laidai ir sėdėjau ir valandą klyvau modeliuką, va, taip suklėjusiu, tai tiesiog atsisėdęs, viską padariau, gražiai padėjau. Pacifistas. Ne pacifistas, o autistas toks. Sam, ne to žaidės. Sam, ne to žaidės. Jo, jo, toks labiau į šitą. Va. Tai va, žodžiu, nieko gero pas mane. Nu. Ai, žinot ką, būtinai ką dabar turiu padaryti, nepykino manęs, bet jeigu tu... Nušauna Moniką tiesiog, atsisuka, bam. Išsitraukiu šautuvą ir nušauna Moniką. Aš mačiau, kad tenai yra šautuvas. Yra. Palaukit, va. Čia tas šiuvakas, kur tau paskolina trištukas. Ne. Čia daug svarbiau. Nes paminėjau 75%, tai prisiminiau. Labas, močiut, ką veiki? Nu, ką, ką, ruošiuosi restoraną šiandien, tai tau šiandien 75, šiandien tau 75, tai žiūrėk, tu esi eteryje, tai tiesiog nenusikeik, bet šiaip visą kitą gali sakyti, ir tave su gimtadieniu sveikina Dominikas, ir Monika, ir Egis, ir aš. Pauliau tau gert. Tai va, tai sveikinam tave su 75, močiut, mes vakar su mama jokavom, kad tau liko 1/4. Žinai, dar 25 metai iki 100, pagauni bairį. Pagalvom. No. Tai va. Gerai, viskas su draugiai nuėjau į šitą mitingą. Ai, oho. Papietausim, jo. Ką dar man pakalbėt? Duok man pakalbėt. Nu ką jau dabar pensininkės ten veiks, nu. Nu gerai, supratau. Man pakalbėt. Pasipošiau iš kiekvieno plunksnas ir laukiu Jurgą, kol nuveš. A, supratau. Ai, tai a, nu jos baliavos atjotų, negali vairuoti. Nu, supratau. Tai va, tai žodžiu, tai norėjom tave eteryje pasveikinti. Dar Dominikas nori tave pasveikinti, tuoj palauk, noriu pakalbėt. Va. O koks vardas mančiutės? Janina. Sveiki, Janina. Sveiki, jums skambina čia toks Dominikas Klajumas, garsus Lietuvos komikas. Mane dar geriausiai būna vadina. O, labai malonu. Tai papasakyt, kaip... turit 2 minutės kokias? Nepardavinėsiu interneto, jums nieko, bet... koks jausmas yra būti 75? Lygiai taip, kaip 45. Supratau. Tai yra visiška tiesa, kad moteris tiesiog jaunyne eina nuo 19. Nu, ne tik, kad jaunin, bet kažkaip sustoja. Aš draugės matau, kad jis ansto, aš tavęs nematau, aš nežiūriu į veidrodį. Ai, tai labai gerai, labai teisingai. Ką galėtumėt mums trims jaunuoliams patart gyvenime, kad mes... nes Paulius, pavyzdžiui, aš, pavyzdžiui, esu labai susirūpinęs Paulium, jisai labai susirūpinęs savo kūrybinę karjerą, Monika irgi, aš irgi. Ir mes tokie esam, žinot, stresingi 27-30 metų jaunimas. Ką mums galėtumėt patart? Aš tai pasakyčiau, kad geriau reikia neimti nieko į galvą. Nereikia viską po darbo savo mintis nukreipti gerom mintim ir neimti nieko į galvą. Tada viskas gerai. Mano teta šiame 99 metai ir tai... nesiruošia dar mirti. Aš tai turgelį nueina ir... Ai. Oho. Tai, bet pagal Pauliaus formulę tai vienas lipa. Pagal ką jūs sakė Paulius. Aš tikiuosi, jo. Tai, o sakykit, kokio internetu dabar naudojatės? Kokio. Ir Instagramo naudojasi. Instagram. Gerai. Ačiū Jums labai, sveikinam Jums labai su gimtadieniu. Tikim, kad jeigu bent per pusę taip gražiai atrodot, kaip skamba, tai reiškia labai gerai atrodot. Aš susipotkinsiu, bet tik tai su akiniais ir iš tolo. Tai nepažinsim. Su saulės akiniais ir iš tolo, aš taip neleidžiu tave. Gerai. Gerai, viskas, gražinu Pauliui. Ačiū labai, buvo malonu susipažinti bent balsu. Gerai, močiu, tiki, myliu tave, geros šventės. Ačiū, ačiū. Ate. Nepasakė, kad myliu. Kai močiutė nepasako atgal, kad tai myliu. myliu močiutę, žinau. Ir tau gerai. Jau! Išmetai telefoną.
Tai va, atsiprašau, kad hijackinau šitą dalį. Oi, ne, labai gerai paliau hijacking dažniau. Va, nes prisiminiau, nes pasakiau 75% ir galvoju, aš šiandien kažką turėjau padaryti su 75, tai va. Sorry, jeigu girdit pas mus naikintuvus, bet dabar Vilniuje NATO oro erdvė. Tai va. Skraida, tai va. Aš nemerkiu. Bijėjo, ne, Monika, kai praskrenant naikintuvus? Ne, nebijau. Bet jeigu dabar jisai čia skristų ir jis kažką jau mus jau būtų paleidęs, tu nespėtum nieko padarydama. Mm-hmm. Tu neturėtum laiko parintis šiaip. Jo, turėtum laiko, kol dėktum gyva, tai turėtum. Nes raketa, nu, tipo, šrapnelis tave supliešytų, bet tu kažkiek dar laiko gyva būtum. Nebent tiesiai pas mus jie. Kad skausmą pa jūs pragarišką spėtum. Tas ramina. Tas tikiuos tave nuramina. Jo, nu, kad bent žinosi, kas įvyko, žinai. Nu, priklausome nuo to, kas vyksta po mirties. Va tada... O kas galvoja, kad vyksta po mirties? Aš norėčiau, kad vyktų reinkarnacija, bet į žmogų, ne į kažkokį žmogų, pavyzdžiui. Bet tai reiškia, tu esi jau reinkarnuota kelis kartus? Taip, reiškia, ne pirmą gyvenimą. O iš kur tu manai, bet tu jauti, taip, nes, pavyzdžiui, mes su Visma irgi dažnai šitą šnekam, aš labai daug bairių iš to darau, bet, žinai, čia tai dvasiniai išvedžiojimai, viskas zaibis, bet Visma, vat, pavyzdžiui, kas tu manai prieš tai buvai? Nes aš manau, kad tu kažkokį pojūtį turi, kas tu buvai prieš tai. Aš nežinau, bet man, aš gilinuosi šitus dalykus ir visi tie dežavų ir intuicijų jausmai, man atrodo, kad jie visi pareina iš praeitų gyvenimų ir aš taip sau susidėliojus galvoju ir esu ir nežinau, net neįsivaizduoju, kas buvau praeitam gyvenime. Fotkinėsi su kokiu žmogum selfie darai po konso ir jauti tokį žuoską dežavų ir žinai, kad 13 amžiaus pezantas kažkoks grinai tą išgyvenęs yra irgi su mobiliaku fotkinėsis, kur žmogus ugnies nematęs 3 mėnesius, žinai. Jis grinai tą patį išgyveno. Tai va, tai aš manau, kad norėčiau tikėti, kad taip vyksta. O į ką norėtum reinkarnuotis? Bet o tada, o ką reiškia, bet norėtum, kad būtų reinkarnacija, bet tai ar tau iš principo yra skirtumo, kai tu nepameni iš praeitų, nu tipo, tavo sąmonigi niekaip nenusikelia niekur, tai... Gal ir nusikelia, biškiai, gal... Tai tu pats turbūt tiesiog, nu, išsijungia šviesos ir viskas, ir išėjai, nu... Čia yra košmaras, kuris mane kankina, na, nežinau, na, tada, kai tiesiog pradėjau apie tai galvot, kokių 12-13 metų. ir mano didžiausia baimė būdavo, aš taip užsispeisautinau... Kad nesupranti, kas pamirties bus. Kad, tipo, kas, jeigu tu sąmoningai atsiduri tokiam, žiūrėk, ir per šitą... Kai tas filmas? Limbo? Ne, kur baltoja erdvėj visiškai. Tai Harry Potterio filme buvo ta stotelė, kur jisai... Ne, buvo su tuo Jimu Carrey filmas. Ai, tu kur Tarman? Visas visagalis. Okay. Tarp pragaro ir kur nieko, ai. Tipo? Kur tipo tiesiog nieko, jokios erdvės, baltam kambarė, tiesiog ne? Balta ir tu net nieko. Šitas baltas, kur nieko buvo ir Matricu, ir Harry Potterį, ir Jo, bet čia Limbo to nieko atvaizdavimo. Nu tai Limbo. Jo, tas o man tai jis būtų, aš taip išsimiegoti. Bet tai Limbo, tai cool, jeigu tokiam atsiduri. Tipo... Ir ką, ir tada endless, tiesiog, be galo, be pabaigos, be nieko, tiesiog, o dieve, eik, savo, aš vėl grįžtų. bet geriau, gerai, bet geriau tada toks, ar geriau, tipo, amžina tamsa ir tiesiog nėra. Čia tu nedėk man antro lėrį. Gerai, kas, gerai, sudėkim tier listą. Geriausi, blogiausi dalykai. Žiūrėkit, aš rašysiuos. Mes ne tai, kad tier listą, o vietomis. Suskirstikim, aš rašysiuos, ką mes sugalvojom. Gerai. Man atrodo, kad pats blogiausias būtų reinkarnuotis į kokį nors mažą padarėlį. O nebūtų, pavyzdžiui, pats blogiausias tiesiog biblinis pragaras, kur tu ten tiesiog degi visą laiką. Nu, jeigu mes kalbam apie hipotetinės vietas, kur tu atsirandi po mirties, tai biblinis pragaras skamba gana šudinai, tave ten privartauja. Turbūt... Bet pragaras, žinokit, biblinis šiaip yra netoks blogas dalykas, kaip daugelis galėtų pagalvoti. Gerai, gal tada ne biblinis, o tas fantastinis, vadinkim. Biblinis. Ne, bet turiu meni, net ten blogai, ten tave kankina ir viskas. No. Bet su pragaro koncepcija yra taip, kad pragaras visada turi du galus. Iš pragaro galima išeiti dar. Pagal dieviškoji komedija Dantės apsakymas. Ir visą laiką per pragaro ratus eini ir iš pragaro reikia išeiti per apačią. Per patį sunkiausią. Tai šiaip tai, nu, tai iš esmės ir kinda ir yra skaistykla. Kad tu praeini ir tu tada gauni pragyventi visas savo nuodėmes ir jeigu tu su jomis susidylini, tu gali išeiti ir išeiti į rojų. Išeiti į rojų. Čia nėra tai blogai, tai gerai. Čia yra kažkoks žiūri geras filmas Prancūzijoje apie katakombas su va šita... Jo, As Above, So Below. As Above, So Below. Aš visus filmus žinau. Tiesiog, aš esu
su... Koks geras filmas, eik tu savo. Jo, kur Hebra nuvaro Prancūzijos katakombas ir susiduria su savo demonais visais. Jo. No, dė. Siaubėka. Aš matysiu tą prancūzišką platformą, kur, kur ten pakaruoklį tėvą savo ten sutinka. O, dieve. Ir kai ten tie satanistai, ten demonai kažkokie, oh my god, jo, jo. Koks baisus filmas, bet tas ne, ne čizi baisus, o toks, kur tau Fan footage. Neblogas, tikrai neblogas. Gerai. Pretty fine. Gerai, tai žiūrėkit, reinkarnacija į žmogų. Gerai ar negerai? Gerai, turbūt. Gerai. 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 Bet pernešam savo sąmonę ar ne? Nu, bet čia jau būtų labai keista. Ne, nu, ne bet, sąmonę ne. Sąmonės neperneši, tiesiog... Ne, bet, bet tu perneši kažkokius vis tiek, va tas pastiprėjo tavo intuicija, tavo ten nežavų jausmai, ten kažką, kad okay. Tai jeigu tavo intuicija, tai jeigu tavo intuicija yra, pavyzdžiui, silpna, tarkim, sakykime, mano intuicija silpna, tai ar tai reiškia, kad... Tu pirmą gyvenimą gyveni taip. Jo. Ai, kad aš esu OG, ne? Jo. Wow, man vis matėna, sako šitą mergą kurvą ir, tipo, aš neturiu intuicijos. Čia ne intuicija, čia tiesiog įsiknoločia. Man tiesiog aiškina ir konstruktyviai ir dėsto, kad čia mane kabina šitos žinutis ir aš tipo, nu, dėl. Bet čia ne novakumas, okei? Okay? Okay. Ne novakumas. Čia reinkarnacijos nereikia. Intuicija yra tas, kur tu tiesiog žinai, iš kažkur ateina jausmas, kas tuoj nutiks. Ir, o tau yra tai buvę, tu esi išpranašavus kažką? Nu, neišpranašavus. Nu, suprantu, intuityviai nujutus. Tu, kola, nesakyk, kad tau sekas išpranašau dalykų, nes čia ką tik skelbiai karą. Aš tikiuosi, kad tavs, tu šudina intuiciją. Aš neturėjau intuicijos, aš turiu baimę. Ai, supratau, gerai, čia vėl skirtingi dalykai. Jeigu tai turėtų būti peilis šitą temą, nes jeigu kažkada vis dar bėjai mirties, jeigu? Šiandien toksai galėtų ateiti. Ai, galėtų ateiti pasimt manęs. Nu, tai va. Jis kažkada su jeigu sėdi, nieko nedar prie koms, ko nedirbi, sako, mirties bijau. Neblogas atsakymas savo darbdaviui, kai nedirbi. Yes, nu tai gerai, tai intuicija, su savim pasiimi ką reinkarnavę, besi persiinkarnavę, rrnavęs. Nu tai tiesiog patambi geresnis žmogus, ten kažkoks... Vat, o jeigu tu esi chujovas žmogus reinkarnuojas? Imsi į šūdino sąlygas, kurias... Į geresnį? Nu taip, taip, nu toks man atrodo yra... Tai tu gali būti žoski chujovas. Ir kad tave reinkarnuosi biškį geresnį. Tai čia biškį upgrade'as. Ne, nu, ta prasme, kad tu turi per kiekvieną gyvenimą išmokti kažkokias ten pamokas, atiturėti savo karmą. Pavyzdžiui, kiekvienas mes turim ten kažkokį žmogų, kuris buvo mūsų karma, iš praeito gyvenimo, už ten blogus dalykus, ir aš nežinau, kad okay, tai pavyzdžiui, jeigu aš savo... Jis turi lorą visą. Tai yra lorą. Dar vienas žodis, kurį irgi tave išmokėm. Čia yra realiai lorą. Jeigu aš, pavyzdžiui, savo praeitam gyvenime šikdavo ir nenuleisdavo vandens, tai šitam gyvenime bent pakvepino, ne? Čia pagerė. Yra skaitosi? Nu, karma kaupės, rudoji. Tai žinia, kad šūdą nuleisti, nu, tulikę. Nu, taip. Nu, jau visai neblogas update'as, nu, sakyčiau. Ne, tai nuleisti čia, žinai, tai dar ten, nu, dar reikia reikalų, bet aš bent papruškiu. O tai jeigu buvai labai blogas žmogus? Nu. Tai, kas tau, vėliau... tau kitam gyvenime tau labai didelę karmą turėsi atmokėt. Jo, pažiūrėsiu. Bet tai tau, bet šiaip reinkarnuojasi į gerą žmogų, ar ne? Nu, aš nežinau, ar šiaip gerą. Šiaip nėra tokio dalyko, kaip gimsta geras ar blogas žmogus. Nu jo, bet į sąlygas kažkokias gimsti geresnės, blogesnės? Ne, aš net atrimini. Aš sakau, kad tu tiesiog išmokęs tam tikras gyvenimo pamokas prie tam gyvenime. Šitam gyvenime natūraliai kažkokiose vietose būsi geresnis žmogus, darysi geresnius pasirinkimus, geresnius dalykus. Gerai, viskas atrodo. Gerai, reinkarnacija į gyvūną. Nėra blogai. Žiūrint kokį. Nu, kokį nori, kokį nenori. Nenori būti mūsė. Tai tiesiog ne, arba uodas. Tiesiog iškart išmetam vabžių karalystę. Jo. O tai koks būtų? Voras, tos, kur gali su rankos pritrėkti. Bet voras, žinai, labai dažnai būna. Į tiesiog medūzą. Stupia ir viskas jam gerai. Į medūzą. Tiesiog tokio grifka plaukė. Ir dar medūzos gyveno kokį porą šitą metą. Nes medūzos dachoje ilgai gyveno. Jo, jo, jo. Nes jos ten save atkurt gali visą. Gal būtų fainiau kokį nors samoningesnį, pavyzdžiui, orką kokią. Orką? Bet tai orkos yra urodės. Tu turėtum būti labai blogas žmogus, kad tu su savo pamokom dagėjtum iki orkos, nes orkos ten reipina delfinus, ėda visus, jos tipo, yra jūrų urodės. Man irgi taip atrodo. Bet, pavyzdžiui, gerai, tai, o galiu atgimti mėlinai banginį, tai gerai, cool, ar jo. Irgi kuo. Va, mėlynės banginis. All good. Būčiau mėlynės banginis. Gerai. Gerai, kas dar po mirties? Po mirties tiesiog tamsu. Nieko nėra. Nu, čia vienas iš variantų, nu. Taip, bet, nu, tai čia turbūt F, bet čia vienas iš variantų. Čia žiauriai neįdomu. Bet taip gali būti. Tiksliau taip. Ne, ta prasme, tiksliau taip yra, bet. Jo, ne tai, kad tu turi sąmonę ir tamsu nieko nėra, o tiesiog viskas. Nu, kaip užmygtum. Kaip lemputė. Jo. Karas.
Gerai. Kitas variantas. Kitas variantas. Atvarai. Palaužo mane ant jubiliejinio epizodo. Kitas variantas yra tas komedijinis... Sorry, sakai. Aha, tai jau pradėjai. Tai sakau, kitas variantas yra tas komedijinis rojus, kur atvarai ir ten Kobe Bryant. Va, šitas geras. Beyonce, taip toliau. Beyonce kažkada. Gerai, bet... Tai Monika, kai mirinėsi, nusitems iš paskos Beyonce. Tai, gerai, pavyzdžiui, tinka. Pavyzdžiui, tai šitas variantas, kaip tavęs. Šitas irgi žiauriai. Tas geras, bet ar tai nebūtų, pavyzdžiui, nerealiai overcrowded ir labai daug tokių... Ne, tai ten kiek nori ten, vietos, ten gali kokią bet, nori. Čia rojus, senė. Koks nori. Bet mums visą laiką rodo, kad ten atvarai ir iš kart Kobe Bryantas. Harambe. Harambe, jo. Stovi Harambe, Kobe Bryantas. Jo, Antanas Nedzinskas, visi, Minedas. Šustauskas. Jo, ne, Šustauskas, taip. Va, Šustauskas ten laukia tavęs. Nes tie visi šventi idiotai, jie būtų tenais. Nes jie nesuprato, ką dar. Šita dainininkė, ta, kur jau sėdėdavo paskutinį savo stadiją gyvenimo. Kur nesiniai iškeliavo, Napilin. Nu, ta legendinė mūsų dainininkė, kuri sėdė Palangoj, kur dainuodavo. Pamiršau vardą. Katunskytė. Katunskytė ten ta laukia. Jo, suliukas toks sulinkęs jai padarytas. Įsėdėtas. Tai šitą variantą į S dedam, ar į A, ar į B. Saugirdo Vaitulionėt, nieks neįleistų į rojų. Tikrai ne. Tikrai ne. Jisai Saugirdas Vaitulionis pisto visiems protą, kad į vipus turi paleidžių. Čia taip jam per... Net už jų stelės neįleidžia. Ir toksai angelas su kvadratinė galva. Žinai, nes jie turėtų vokiečiai visi būti. Ir jis tipo 9, ir jis tipo... Taigi leiskit mane. Leiskit mane. Varau kitur tada. Surink. Labai patinka. Kažkas surink. Ir kažkas paskas sukas. Man labai patinka ta mintis, kad jį įleistų į general area, bet jis būtų ten žiauri nepatenkintas. Jam reikėtų kažko rado aukštesnio debesijas pasilipti. Orijus užpistų visus su storiais, bet atėjęs. Jo, atėjęs va toks va, skaitų, na. Maždaug, Orijau, šitas jau niekur nebesitransliuoja. Tu nedaryk to. Štai šiandien mes keliaujame į rojaus prostitučių rajoną. Pasižiūrėsime, ką jos valgo ir kaip jos gyvena. Orijaus rojus. Delfio šitie overlays visi juda. Orijaus rojus šitas, o šitas Raskevičius tiesiog dega pragare. Tiesiog, aš, o dievas sako, aš jums sakiau. Aš knygoj parašyta, blėt. Aš jums sakiau, nahui. Celofanas rojo bėgioja. Kaip gerai, kad atsiskleidžiau. Reikia metu. Jo. Tai gerai, tai šita variacija. Celofanas tiesiog sako, kad... most fun. Tai čia S tier. Celofanas tiesiog daro laivą, kad reikia šitą Jėzų nupurkšt dujom. Jo fanams už tai, kad jis, blėt, už mūsų nuodėmės nepakankamai gerai atsipirko. Oi, Leo, kaip išsilenkė. O matos Leo čia ant grindų pas mus? Biški matosi, oi, kaip impaliekas gerai matosi, labai faina šuo. Ne, valiau, sugraužia kaulą. Mes dar turim variacijų po mirtinio. Aš manau, kad mes galim dar žvaigždžių nusiųsti rojų arba į pragarą, žinokit. Yra dar. O dabar reklamėlė. Šiandien atkeliavome į dar vienus namus, kuriuose yra užgimusi neįlinė istorija. 31 metų Dominikas Klajumas prieš keletą mėnesių ėmė save identifikuoti kaip 2 metų vaiką. Nu jo, nu, su dabartiniam kainom aš ir va šitą va žmoną sunkiai susitvarkom. Norim namuose susitvarkyti keletą čia remontinių kliurkų ir, nu, ir tiesiog neužtenka pinigų. Dominikas Klajumas pasakoja, kad išgirdo apie Luminor projektą Tavo namai, tavo taisyklės, kurio viename iš etapų reikėjo siųsti vaikų prigadintų namų fotografijas ir laimėti čekį remontui. Dominikas iškart suprato, ką turi daryti. Apsirengęs kaip vaikas, iškart ėmė niokoti namus. Mes Luminor gerbiame ir palaikome visus gyvenimo būdus. Tačiau ponui Dominikui dėja negalėsime skirti prizo, nes šeimoms turinčioms vaikų iš tikro reikia mūsų įsteigtų čekių. Bet žinoma, kai tik Dominikas ir jo žmona susilauks vaikų, tada jo aplikacijos lauksime. Nu, žinai, čia gugu, gaga, ai, smagu to kūdikiu būt, žinok, neveržia nieks.
ką, ta prasme negaliu dalyvauti. Tai va, vėl atėjo laikas išdalinti Luminor įsteigtus prizus žmonėm, kurie yra atsiuntę savo mažųjų angelėlių pridirbtus namus. Tie, kas nežinot, kas vyksta, tai su Luminoru turim ir toliau labai fainą, ilgą ir gražų projektą Tavo namai, tavo taisyklės, kurio metu jūs daugelis gavot šansą pasitvarkyti savo remontų kliurkas ir dabar šitam etape savo vaikų pridirbtus kliurkas namuose, apie paišymų sienų ir panašiai. Ir Luminoras su kiekvienu etapu vis didino prizų fondą ir šį kartą apdovanosim netgi 3 žmonės iš eilės. Tai pradėsiu pradžioj nuo atsiuntusių Mildos ir Gedimino savo laišką. Jie yra labiau honorable mention. Aš labai norėčiau jūs apdovanoti šito prizu, bet dėja, Hebra, jūs nepataikot į temą. Čia jūs atsiuntėt apie savo pačių remontinės kliurkas. Kaip, jeigu teisingai suprantu, nebent tas šuns dubenėlis vaikų yra. Ir dėja, jūs ne į tą pataikėt. Labai norėčiau apdovanot, labai gražios fotkės. Matau, kad prisidirbot su plintusais, Hebra. Bet tikrai, manau, bus ir toliau kiti etapai. Tai sekit ir siūskit vėl ir vėl ir vėl. Nes jeigu nesugebat plintuso suklijuoti tiesiai, tai reiškia ir daugiau turėsit ką namuose parodyti. Gerai, Austė, siunčiu mūsų angelėlių namų patobulinimus. Kaip matote, tapyta ir pieštukais, ir kreidelėmis, flomasteriais, ir nagų laku, žinoma, kodėlgi dar nepridėjus lipdukų. Piešta taipogi ant visko, spinta, tualetas, sienos, lovos, žodžiu, fantazijai ribų nėra. Nu, čia jau nemažiai angelėlį, čia yra tikras tornadas. Aš, nu, pačioj paskutiniai fotkiai net neįskaitau, kas čia yra, čia atrodo kaip prisikišta į burną blizgučių ir tiesiog apspjauta siena. Nu, kad modernus menas, tai tikrai. Tuoj pasižiūrėsim, į kurią vietą tu patinki. Tikrai galiu pasakyti, kad Austė, tu gausi šį kartą prizą, bet tuoj sužinosi, kurį. Aušra siunčia. Vaiko talentas liejasi per kraštus ir net nepralenkia sienų ir durų. Matome vaiką apipaišiusi sienas, išdraskiusi tapetus su drugeliais, apipaišiusi duris. Žodžiu, absoliutus, nuostabus vaiko talentas matosi per visus kraštus besiliejantis. Ir tada turime Simoną, kuris tiesiog rašo būsimas interjero dizaineris. Ir išpaišytos visos kėdės, nupaišytos markeriais. Šiaip, ką aš žinau, kol ne sienos ir kol ne tokie, nu, kėdė kažkaip dzin, žinai. Tai man visai netgi ir gražiai atrodo. Jeigu tokia va vaiko kėdutė ir jinai visa nupaišyta, aš tokį dalyką, ne tai kad aš dabar, pas mane vaiko kėdučių, jeigu rastum, čia man, nu, mane į policiją uždarytų, bet čia, kai turi vaikų, labai gražiai šitas dalykas atrodo. Taigi, čia atsiuntėm, tiksliau, sudėjom tik tai kelis atsiūstus mūsų dalyvius ir dabar išdalinsim prizus. Tai Austės, kadangi atrodo didžiausias damage'as, nu visos sienos nuvarytos prie rozečių, pripaišyta, apspjaudyta, privaryta visur, tai tau, Austė, mes dovanojame 100 eurų čekį, sveikinu tave labai. Tuomet Aušra irgi tikiuosi, kad pavyks galbūt įsigyti tapetų, persiklijuoti sienas, nusipirkti valiklio ir išsivalyti duris patogiai. Tai Aušra, jums yra skiriamas 50 eurų čekis ir taip pat Simonai, tau irgi yra skiriamas 50 eurų čekis. Tai va, labai fainas dalykas, labai mėgstu dovanoti žmonėm dalykus, nes jie ar taip jau padėti prizų fonde, tai kodėl jų nepasiemus. Tai sėkit toliau naujienas, aš visą laiką storiuose, tiek laidose pranešiu apie naujus etapus. Siūskit fotkes, toliau pasiimkit tuos čekius ir susitvarkykit namus. Luminor projekte Tavo namai, tavo taisyklės, o taip pat, jeigu paspausit nuorodą video prašymę apačioje, galėsit daugiau pasiskaityti apie Luminorą ir apie jų įvairias būsto paskolas, būto remonto paskolas. Tai dar kartelį nuorodą apačioje, projektas Tavo namai, tavo taisyklės. Ir sveikinam laimėtojus. Važiuojam į laidą atgal. Kaip manot, jūs keliausit į rojų ar į pragarą? Pragarą. Kodėl? Oi. Man atrodo, rojaus per daug aukštas standartas, kurio aš niekim netitinku. O ką tu jau tokio blogo padarei? Jo. Ką žinau. Nu, tai kad ten, nu, jeigu mes ėmam tą biblinį rojų, tai ten, ten reikia būti atgailavus, ten tikėti, melst, šnekėti tai su tą dėdą viršoj. Tai fuck that, tą dėdą viršoj, nu, tai aš nenusipelnau ten būti. Tai ne biblinį, tarkim. O kokių dar rojų O tai koks yra? Dar? Nu, tai tiesiog tas, kur minus dievo. Minus dievo. Dievo. Tai, tik Šventas Petras yra prie durų. Sorry, čia tik... Ne, nu, toks... Tai čia tiesiog nida. Ja, tai čia tiesiog visos žvaigždės. Ir šiaip, ir nėra... nereik būti sarašėti, nereik
šešiam eurų ekologinis susimokėti. ir rūkyta žuvis 17 eurų. Nu gerai, ne mainas dievas, bet tipo, kur tiesiog neprivalėjai būti religingas. Pasišventusiu krikščioniu ar ten... Nu, tada turbūt, kad norėčiau tikėti, kad sukūriau daugiau gero negu blogo ir mano pliusų minusų sistemai turbūt keliaučiau į rojų, nežinau. Va. Okay. Patinkim taip. Žinai, pamaitinau šunį. Aš manau, kad jūs turėtumėt Moniką į rojų. Nežinau, gal čia mano ta toxic savybė, aš patekčiau ten. Man priklauso. I have a thing. Žinot, kas aš tokia? Man priklauso. Monika su treningu prie rojų sparto atėjus. Mano treningai brangiau tavo spartus kainuoja. Seniukai. Dieve. Koks tavo vardas? Azraelis, bl*****? Atolajas. Aš tai, manau, praeičiau tuos ratus pragarą, bet irgi pakliūčiau. Bet grįžtum su gerai istorija. Tipo. Aš būčiau įdegęs žiauriai gerai, smaluotam rankom. Nudegęs. Jo, nudegęs gerai, bet grįžčiau. Ir sakytum, Hebra, jūs nepatikėsit. Ir tada 9 valandų stand-upas apie pragarą. Tiesiog geresni bairiai pasirašyti. Va ten tai, bl*****, padaryčiau. Eik tu, kaip būtų įdomu. Klaimas patenka iš pradžių į rojų, sako, ne, mane pirmą ten reikia, man reikia materialo. Jo, jis sako, ne, bet tu nusipinėjai, ateik. Vitenis Pauliukaitis irgi stovi, kaip man patinka moteris, žinokit, gerai. Kaip aš mėgstu, kad dievas, žiūri, ar dievas girdi, žinai, kaip aš, žinokit, aš tiesiog kaip čia... Bet mūsų podcast'o tevelis irgi tą patį. Jo, visas ir šitas Grigaitį ir tu pasakyti, ir man žiūrėjai patinka, viskas jau tas vagės, taip... Kaip aš valgyčiau, žinokit, čia nieko neliktų. Toksai. Nu gerai, žiūrėkit, vis tiek, jokinkai. Tai va, gerai, rojus, o šitas, o baltas dalykas nenori, kur tu viena ir nieko ne, nėra. Čia, nu, tiesiog, bet jis geriau negu juodoji skilėje. Tai jis kokiam nu, tai jeigu tu be sąmonės ir viskas tiesiog juoda ir that's it, tai, nu, taip... What's the difference tada? Jo, bet kad turi sąmonę ir tiesiog baltam sėdi, jo, net telefoną neturi, ir telefonas ant 1% visą laiką. Visą laiką, kažkada buvo šitas, Tadas Vidmantas su Justinu Jankevičiumi darė Jėzaus radiją, kur Jankevičius vaidino kunigą, o Tadas buvo kažkoks tikintysis, dar kažkas ir jie darydavo tokį jokingą dalyką, kurie šnekėjo, kaip pragaras atrodytų. Ten, kur visos grindys yra ledas, tiesiog ledas, mėgė ant dviejų taburėčių sustumtų, valgyt gauni tik plėvelę nuo pieno karšto. Kas ne, matė, pasigūglinkit Jėzaus radiją, gal dar neiškai. Yra, į YouTube'e yra sumesti. Yra dar, gerai. Kaip atrodytų jūsų pragaras? Pagalvojat kada nors? Nes yra, aš manau, kad pragaras, jeigu sakytume gerai iš dvasinės pusės, dabar Dominika turi sugalvot, aš manau, kad pragaras kiekvienam yra personalizuotas. Mm. Asmeninis. Tai tu turi išgyventi tai, aš manau, kažkaip, kad būtum pasodintas kaip Clockwork Orange, tai va, pasodintas prieš kažkokį didelį ekraną ir per tą ekraną tiesiog non-stop suka tavo didžiausias gyvenimo klaidas ir nepatogiausias situacijas. Oh, ne, va, taip, akis praplečia, lašina lašiukų, citrinos rūkšti tau į akis ir rodo to Edvino surankšlošio ant galvos video. Aš jau geriau rinkčiausi šitą žiūrėt, ką tu sakei, nes tada galvočiau, ne taip ir blogai čia buvo, kaip įsivaizdavau per tos, žinai, visus metus. Bet arba, pavyzdžiui, žiūrėtum ir būtų daug blogiau, negu prisimeni tą atvejį. Aš esu... Come on, galėtų būti tikrai, oh tikrai my God, ne. Aš esu linkusi hiperbolizuoti, kad viskas buvo 100 kartų blogiau, negu iš tikrųjų buvo. Ai, nu, okay, jeigu tai tokia, aš manau, kad būtų situacijų, kur aš galvočiau. Man čia būtų netgi toks, paleiskit, nelakykit, aš pati važiuosiu. Mano tai pragaras... Lašinkit, visai patiko. Mano pragaras būtų amžinybę aiškinti savo močiutei COVID-o metu per telefoną, kaip televizorių susireguliuoti. Va čia būtų mano. Oi, žiauriai geras. Močiutė, dabar spauskit raudoną. Ant pulto. Tiesiog nuėjus kažkur, žinai, hatai. Bomba paleidė. Ne čia ne Saulius. Čia Dominikas dabar. Va čia būtų mano pragaras, manau. Ir taip amžinybė, ne? Jo, ir valgai tik grilijažo saldainius.
Nieko. O, geriausias saldainiai. Geriausias saldainiai. Geriausias saldainiai. Kaip norėčiau. Paskutinis griležo. Podcastas. Bet. Nu, baig, dėl griležo. Šūdų dalyką. Ta prasme. Jau geras. Asfaltas su šokoladu. Man blogiau už griležo turbūt yra tik tai šitie nižiniais. Man patinka nižiniais. Kas tau yra? Fuck, fuck. Jau, nu. Man patinka saldymedžiai ir man patinka griležas. Griležas, bet tai čia blembo, ten yra betonas, akmenis. Tai gerai, tu man atvežk. Ko? Ką jeigu tu? Turi greležą. Neturiu, jie aplink mane kilometrų negali būti. Ten yra suklijuotas žvyras, taip. Kurį prilaiko labai plonas sluoksnis juodo šokoladą. Kod, o dieve, tokių žvilgsnių nėra dar. Tarsi... Man kaip mema žmonės į renginius veža griležinį. Man yra į pasikalbėjimus atvežę griležinį tortą kažkada, o į, kai buvom... Tortą? Kaip valgyt griležinį tortą? Niekaip išmesti šiukšliadėžę ar panaudot kaip inkarą palaivu. Nu, ta prasme, tai yra plyta, aplieta šo. Nu tai va, graužk plyta. Žiauriai skanu. Fui. Aš net išsinorėjau labai. Tu, ir po to man į bazarą podcast atvežė griležinių saldainių maišą. Irgi tiesiog čivakas įmetė ant scenos gimtadienio progą. Tiesiog, čia tokia gera idėja. Jo, tai fui. Nepatiko? Ne, nesąmonė, nu nevalgomas daiktas. Kaip yra nižiniai saldainiai. Jo, na. Nu nėra taip, nu anižiniai, tai ten gal tu kažkas blogus valgy, bet šiaip saldymenis labai skanu. Ne, nu tie, kur būna tiesiog juodi, kurie nesvarbu kokioj formai, kas be parduoda, kaip be daro, jie visi yra to paties skonio. Ne, skiriasi, žinok, kažkaip anižiniai. Aš ne, tada kažką maišai, nes anižinis yra parvešiu, tas, anižinis yra tas, kur fabose garažų stogus jais dengia, tai va, tos nugramdo tą ir jis jau padaro saldainį ir ten yra fucking anižinis saldainis. Skandinavija yra geriausia anižiniai saldymenis. Skandinavijoje vyrai su vyrais pisas. Nieko nesako. Ar gal skandinavus, jeigu čia matuosim? Aš atvešiu jum lauktu, gerai? Ir tada... Ne, tai man nereikia kažkokio ten anyžio iš Valhalos. Tai tiesiog bet kuris anyžinis saldainis mūsų parduotuvėse yra... Jo, čia kur... Taip, tai jie blogi. Nu, bet čia nėra balandėliai. Žinai, kur man... Aš, pavyzdžiui, vaikystėje nemėgau balandėlių, nes man virto kopūsto kvapas, nu, žiori pykindavo. Tiesiog labai jautrus skrandis vaikiuko. Ir, tipo, ir aš kažkada ateinu ir aš sakau, aš nekenčiu balandėlių ir man ateina žmogus, sako, nu, tu nesi gerų ragavęs. Tiesiog, sako, aš tą padarysiu ir padarė tokius planyčius, gražius, su gaiviu kopuščiuku, zaibys. Tu sakai, aš sakau, man buvo... aš nemėgstu šūdą valgyti. Bet tu sakai, tu nesi jo virto ragavęs. Man lygiai tas, ta prasme, pats, nu... tas pats, kas Dominikui su balandžiais, man tas pats buvo su šaltiena. Ilgai nemėgau, kol kažkas tiesiog nepadarė normalios ir tada aфиgenas dalykas. Jo. O šitie, ne, anižiniai saldainiai visi mėšlas, nu. Jie neturi geros, tai tu geros nesiragavai. Tai mala! O šitie du, jie neturi gerai, geros versijos. Jo, jie neturi tu supranti, tu sakai, čia, jo, čia holokaustas, bet su muzika. Tai nėra okei. Okay. Ne, ten būna su įdaru, visokie spanai. Ne, tai nesiskaito jokie įdarai. Tai skaitosi. Absoliučiai ne. Tai gerai, nes... jūs man atneškit geros šaltienos, o aš jums atnešiu gerų... Jeigu... Gerai, you're on. Nes, you're gerai? On. Jeigu, nes tipo, jeigu griliažinį saldainiuką įmesi į 19 tonų šito medaus, nu tai jo, tas medus turbūt nesusigadins, bet tai nereiškia, kad griliažinis saldainis pats įsavęs nėra šūdas. Taip, kad anižiniai visi saldainiai lėvi. Ne visi. Gal jeigu į vidų privarysi Snickers įdaro, tai aš jį galėsiu iššiaut, bet to aš nevalgysiu dalyko. Tikrai gerai, aš tau atnešiu. In? Yes! What? Yes! Please, man atrodo, kad simpas. Man atrodo, Eigi, nu. Egis jaučia, kad mirtis jau neužkalo. Egi, tau visą gerai. Amarizu. Aš žinau, ko Egis nemėgsta? No. Spagėčių. Ką? Tiesiog spagėčių. Egi, paaiškink. Kur aš patekau iš visų? Negaliu. Aišku, kad žmogus negali paaiškinti. Spagėčių. Egis valgo paprastus makaronus, bet spagėčių nevalgo. Gali paaiškinti, kodėl spagėčių nevalgai. Tik garsiai rėkti, kad mikrofas girdėtas. Nes šūdas. O kodėl? Nes šūdas. O kodėl? Bet tas pats skonis kaip makarona. Bet tas pats. Jok bičas tiekiančias spagėčių. Kaip random. Nu. Čiori random. Visiškai. Kas geriau, griliažas ar spagėčiai? Va. Nesąmonė. Nesąmonė. Šūdas. Aš geriau mesiu veipint, negu valgysiu griliažą. Aš va tiek esu pasiruošęs. Visai ant tiek žmogus pasiryžęs. Jo. O aš geriau jau veipinsiu po 5 dieną, negu valgysiu šitos licorice, tos saldainius. Fui. Tai. Aš taip pakeisiu jūsų nuomonės. Tai... Nu, ne to. Aš taip toj veipint pradėsiu. Jo.
Žinot, kad dabar veipus pardavinės vaistinėse? Aha, kažkai tokį girdėjau, bairį. Kad reikia su receptu. Kad reikės susirasti. Kas turi nutikti? Ką tu turi pasakyti pas daktarą? Man atrodo, kad Zimaitis yra šitą pasakęs, kad tiesiog mes bandom nukopijuoti statymą iš Lenkijos, o Lenkijoje literally yra kažkokie gydomieji veipai, bet jų pas mus nėra. Bet tiesiog mes maždaug kažkas bando prastumti tą patį statymą, bet jis kaip ir makes no sense, nes mes neturim tokių veipų, kurie galėtų būti, kurie yra medicininiai, nes tokie egzistuoja Lenkijoje. Tai čia man atrodo, kad... Tiesiog pardavinėtų braškinius, banalinius. Jo, tai man atrodo, kad čia viena iš tų pataisų, kur nuskambėjo ir per antraštės, bet niekada nebus įgyvendinta, nes kažkaip nelogiška biškai. Elektroninės cigaretės tik vaistinėse ir su receptu. Seimas ėmėsi naujo draudimo. Mm-hmm. Lietuvoje jaunimas daug dažniau nei kitose šalyse rūko elektroninės cigaretės. Taip. Surely not. Tikrai ne. Tikrai. Surely dažniau. Not. Oh, of course not. Surely not. This can't be true. Ege, gal gali langą atidaryti. Gal gali langą atidaryti. Langą atidaryti, Ege, man šiek tiek karšta darosi. Karšta yra, aš negaliu. Bet į tave į ventiliatorius yra. Tu pasižiūrėk, jis visiškai tik įėgis labiausiai į save. Ir į Paulių dasiską ir viskas. Siekiant pristabdyti jų plitimą ir sumažinti rūkimo žalą, siūloma, kad šie gaminiai būtų pardavinėjami tik vaistinėse ir tik su gydytojo receptu. Bet tai kas tai turėtų būti per receptas? Aš neįsivaizduoju, bet žiūrėk. Tipo, ateini pas gydytojo ir žiūrėk, aš tiesiog žoskai noriu parūkyti. Ir gydytojas, tipo, sold. Tiesiog nervas įma. Šitas, bet atsimenat. Šitos vaistinės anksčiau buvo super keistas dalykas. Tu vaistinėse galėdavai nusipirkti marinuotų kiaušinių. Vaistinėse galėdavai, labai senais laikais, vaistinėse pieno kokteilius pardavinėdavo. Vaistinėse vaistai su kokainu būdavo. Čia jis žaidžia man naivumu vėl. Žiūrėkit. Weird things to buy in apteka. Nu, kokaino, tai, nu, gaminių su kokainu, tai būdavo visokiausio iki tam tikro laiko, aišku, bet what is your point? Bet tai, tam, man atrodo, nereikėdavo, tiksliau, tai vis tiek būdavo tam tikri vaistai nuo tam tikrų dalykų, kuriuos tau gydytojas gali, nu, tipo, prirašyti. O tai šiuo atveju, tiesiog mano yra paprastas klausimas, koks turėtų būti receptas, nuo kokios lygos kas čia turėtų būti? Aš noriu parūkyti, gerai, va, prašau receptą. Jo. Ir viskas? Ne lyga, aš manau, kad tas gydytojo receptas tai turbūt galbūt ne išrašymas, o kad tipo, tu su vaistininku turi pasitarti ir vaistininkas pažiūrėtų, kiek tau metų, dar kažkas. Ai, tiesiog yra uždėti papildomi saugikliai, just kad nenusipirktų vaikai, ne? Ir jo, nes pavyzdžiui, tos, kur pardavinėjas spaudos kioskose tetutės, tai ten mes pasiestėm cizos, pirkdavom viską, jos ten būdavo viena tetutė, kur pardavinėjo tam spotė, kita kur ten, o vaistininkam biški didesnė atsakomybė, žinai. Nes dabar toks taip užsirašysiu, va šeimas gydytojo atvarysiu ir sakysiu, nu va, mes varom į Nidą nuo ketvirtadienio iki antradienio, žos kaip jausi, man reikia 10 veipų, aš neturiu kito pasiteisimo. You're in, sir, ir tipo man duos... Kai būtų gėda. Ir man duos receptą, tipo, nu taip išeina. Taip. Ir aš tada, eisiu nuspiršti 10 veipų. Bet šiaip yra tokių žmonių, aš vieną turiu pažįstamą, kuris sakė, jis į mokyklą, neidavo, jis ateidavo, sakydavo, man žiauriai blogai, aš labai sergu, gydytojai sakydavo, kodėl pas tave dabar nieko nėra, nu tipo, ten temperatūra, sako, vaistų prigėriau, pizda dabar, viską žiauriai blogai ir kažkokia daktarė susiradęs, jai visą laiką išlyzindavo, kad jam tipo chujovai. Tai manyt, kad visi daktarai irgi ten, žinai... Ne, aišku, tai, ne, tai draugų tai ir ar šiaip va tokių va, tai tikrai gali rasti, bet tiesiog tai jeigu čia jau yra įstatymas, man tiesiog sakau, įdomu, kad su kokio aš turėsiu ateiti, su kokia liga, kad aš gaučiau tą, bet kaip tu sakai, čia turbūt bus tiesiog papildomas saugiklis. Ateisi, sakysi, aš noriu rūkyti. Imk, nu, kad vaikai to nedarytų, tiksliau, arba jaunesnės. Gali receptuką vaikukam. Taip ir bus, nu, gali receptą veipam. Gerai, va. Ir sakė Hebra, pavyzdžiui, mačiau per žinias, kur kažkokie vaikai niuchino tūliko gaivyklį. Darė whipetus. Yra toks dalykas, nieko nebandykit šito namuose, tai nėra rekomendacija, visas šitas dalykas yra tiesiog edukacija, kad taip nedaryt. Įspėjimas. Vaipėtai čia, kai tą galvą nusėmė, sukratai ir kažkaip... Jo, kaip pritraukė aerozolio. Ir jo, su aerozoliu šitą girdėjau. Tūliko gaivyklius daužo. Aha, su aerozoliu tai girdėjau šitą bairį. Tu purški stipriai ir turbūt trauki labai. Tu, nu kaip klijus... Apsineši, nu kaip klijus uostyt, kaip benzina uostydavo Hebra. Stipri, nu vali, nu ta prasme, stipri chemija, nu savo smegenės stimuliuoja ir viskas. Jo. Tai lygiai tas pats su klijais. Nu kai klijus uostyt, tiesiog žiūri stipri chemija, tau moment, nu tam tikrų, kažkiek trumpą laiką pastimuliuoja smegenis ir būna, visas būna. Monika matė su narkomanų kultūra, nesusipažino. Taip pat nežinai, Narik, pavyzdžiui, žinai, kad žmonės benziną uostydavo.
Bet kad klijus, tai tikrai žinai. Aš žinau, kad yra kam kvepia benzinas, bet... Kvepia taip, bet kas sėdė ir... O taip, va, virš indelio arba klijai, tai bet klasika būdo. Bet klijus tikrai esi girdėjai. Supermomentą, no, supermomentą prisipilį į maišą ir sėdė, arba va taip užsideda ant galvos. Kvepuoja, nu. Ne, jo. Aš galvau, kad pasiima tą stiką, kur atsisuka ir tik... Ne, tai pavyzdžiui, tiesiog esu stoty, pavyzdžiui, aš einu į ten kokį nors, žinai, ten burgeriukų pavalgyti ir tiesiog sėdi prie konteinerio, bičas prisivaręs šito klijų ir... Dienos metu ir kvepuoja ir viskas. Jo, klijų vaistų. Taip. Taip, tada po to būdavo dalykas kažkoks su myžalais. Šito negirdėjau. Irgi nuo garų apsidaužydavo hebra. Tada, nuo myžalų garų? Jo, nuo myžalų kažkokio gyvūno. Tada būdavo rupūžių laižymas, nežinau, ar Lietuvoje tik jų yra. Bet čia ajavaska dalykai kažkokie. Ajavaska yra Amerikos. Ajavaska, kur visi tie, kur pisa Lietuvoje koksą, tada prasipisa tiek smegenis, kad nebegauna jokio dopamino ir galvoja, kad tik šamanas padės išspręs gyvenimą. Nuvaro į mišką, kur tau kiša pirštą išeikta šamanas užmygusiam, žinai. Tai nuvaro į tokią, tai ajavaska yra super mirkytas tabakas. Yeah. Tiek žoskiai mirkytas, kad tu ten pageri. Aš tik tokią mačiau kažkokią irgi video, kur žmonėms ant peties tokia kaip tatirkė daro, nu tipo tokį spigliuką čia įkiša, tipo, ir taip tipo padaužo ir čia tokių taškiukų pridaro, atrodo kaip uodo sukasta ir jie visi vemia tiesiog sėdi pana, veidas ištinės visas žoskai, jinai vemia per turėklą ir sėdi ir atvažiavo vat, ten 30 tūkstančių kilometrų pas šamaną, kad pavemt. Nu, tai vat. Kas tai, kodėl tai turėtų padėti? Nu, čia toks yra spiritual kelionė, ten jo, narkotikai ten... infused with traditions, yes. Infused with šūdai ir mižalai, ir, nu, ir tiesiog, ne žodžiu prasme, ir tiesiog žmogus įsivaizduoja, kad nu, atranda save ir grįžta jo. Į kelią. Nu, čia tas, yra visi tie... čia tas visas, kur... Aš visą laiką pavėmė, atrandu save iš naujo ir grįžta į kelią. Tas irgi tiesa, čia tas visas, kur išvarai į Tailandą, kad jo. Ten save susirka. Aš suprantu žmonės, kuriems yra... tokių, pavyzdžiui, psichologinio sunkumo, kurie nebežino, ką daryti. Jiem ten nepadeda psichologija, nes jie kaip nors ten sunkiai jai pasiduoda dar kažkas. Nu ir šiaip būna žmonių, vat, pavyzdžiui, kai atsirado didžėjų kultūra Vilniuj. Mhm. Didžėjai visi buvo, dabar yra komikai, hot shit, dabar kiekvienas komikas yra, anksčiau buvo kiekvienas didžėjus buvo, ir dar tarpė kiekvienas reperis buvo. Ir visi kažkokiu laikotarpiu visi yra, kiekvienas yra kažkas. Tai... Tai didžėjai irgi, kur tu matydavai hebrą, kur ten po tris paras tūsina, nemiegoja, visi tokie. Visi po to, pavyzdžiui, varydavo tas tylos stovyklas, tokias Izraelio, kur ten išvažiuoja, iš jų ten telefonus atima ir jie ten detoksikacija vyksta ir ten katu. Nu ir su tam ajavaskom irgi panašiai, kur ten tave atskiria tavo ten kūną nuo visko ir tavo ten perspektyvą susidaro. Ir aš suprantu, kad šitas yra, bet kad ten zaibys labai yra, aš, nu... Abejoju. Nu, matai, kas džiazų nutiko. Nu, tipo, nu, seniukai, apie ką mes kalbam. Ai, buvo... darė ajavaską? Nu, man atrodo. Ar kažką iš tokių, man atrodo. Kažką su šamanizmu tikrai. Kažką iš tokių bet... darė. Nes buvo pana, tiesiog glamūrinė pana, su gražia škuosina ir visa kita. Ir po to žiūri jau, kaip krilinas. Tipo, su tašku... Septynis kart mėrus ir jo. Tai va, būtent. Jankevičiau! Tai toks. Tai va, tai supažinam tave jo, for no reason su narkotikų visa kultūra. Jo, for no reason tikrai. For no reason. Ir reikės dabar gauti man raštelį iš gydytojų, jeigu norėsiu 19 veipų susistumti per vieną festivalį. Veipo. Ne, aš nebirukau veipų, bet sakau, jeigu man reikės, tai reikės pas daktarą. O tu dažnai o tau reikės pas daktarą. Ne, jeigu aš norėčiau, kad uždraustų veipus, nes aš nebirukyčiau tiesiog. Ir viskas. Jo. Taip, nu aš, ne, aš cizu, aš nepakankamai vyras cizum, aš bandžiau, aš apžiuoju virš filtro iki vidurio. Aš važiu, tikiu, kad jeigu sudarys sunku. Pakankamai barjerų, juos nusipirkti, jis mes. Jo, aš mesu. O aikos, o nevandai? Ne, bandžiu smirdą, ciza irgi man. Mes dalais. Fui, ne, bandžiau, nu negaliu, negaliu. Veipas, nuostabiai, man patinka ta, nieko nėra tokio faino, kaip ryte ant tuščio skrandžio išgert vitaminų. Žinot, tas, kur raugiai vitaminų odeliam po to, toksai. Čia, kai išgeri tokią tabletę, geležies ir sutampu žuos. Kur tas, kur animal peka, kur turi net sukramtyti vitaminą, žinai, kad nulystų. Įpisi vitaminą, užgeri kavą, bet vakarykštė, kur šalta stovėjo. What the fuck? Ir veipa parukai, ir ta rytinė panika, pirmoji, kur sėdė. Bet čia panikos yra toks malonus dalykas. Gyvas jauties, seni, tu gyvas jauties. Ta panikėlė yra... Čia rimtai tavo rytas? Jo.
Čia yra rašytojo dieta. Aš atsisėdu rašyti. Aš rašyti integracijų skečų atsisėdu, tai pas mane yra kava, parūkyt, tada parašau pirmą skečą, išsišiku kaip daugiavaikė motina ir tada, nes tada dar visi būna nesusirinkę, nes pasigalvoju, kodėl nuo 7 ryto prišikto jau yra ofiso. Galvoju, valytoja blogai dirba ir ją kaltina. Ne, hebra, aš čia nuo anksti sėdžiu, nes pas mane, tai va. Kodėl tu tiesiog pats savo vališkai savo panikos atakai, gydytis tiuos kiekvieną rytą. Bet žinai, čia kaip tas čia, jis atvirkštinis gydymo momentas, kur tipo pasiekė baisiausią tašką dienos pradžiai, paskui viskas tik geriau. Aš bandau modelį klijuot, man viskas patai. Kur akis nesueina, ahojenai, veipa yra žiauris įbis. Bet to kas, ką daugiau Kinijoje vaikai gamins, kur jie užsidirbs? Kas yra? Yra tik vienas pasaulyje vyras. Yra tik vienas Adam. Pasaulyje vyras. Jo... Adamkienė jau out, tai dabar žinau, kur gyvačiukė galė. Visa kita. Škes, biškė, škes. Kabin tave. Jo, mes čia... Tai tas vyras yra Paulius, ane? Tai iš ko? Nu, tai, bet... O kas yra hoti vyrai šiaip iš užsienio? Man atrodo, mes esame, bet aš... Jo, bet kas Monika yra? Man sakau, man nėra. Nėra, okay, tvarkingai. Fine, Ryanas Goslingas ir Ryanas Reynolds, abu Ryanai. Ateitų čia abu Ryanai, tai čia Paulius jau liktų jų atkrantį. ne. Aš vis man te palikčiau dėl jų, tai ble, apie ką mes šneku. Dėl kurio labiau, dėl Goslingo? Aš dėl Reynoldso. Reynoldsas man fainas, bet man tas jo humoras biškį kartais užpisa, tai aš dėl Goslingo. Ai, man toks biškį čiaip, toks kažkoks, jis man toks intiko mim humoras. O man labai patinka, man tai va, mes pasidalintumėm abu Ryanus. Man toks, man Goslingas, abiau, man Goslingo humoras labiau patinka, nes jis atrodo Duba, toks matot, užsipisęs. Jeigu ateitų abu Ryanai, man net neliktų nei vieno. Taip. It's all good. Mes čia svarstam, Monikai svarstam, aš labai noriu Monikai klipą padaryti. Uh-huh. Taip, ir aš noriu parašyti jį ir surežisuoti. Labai norėčiau tau padaryti klipą. Tai čia jau bus. Kokios yra ribos? Ko tikrai nenori klipę? Liliputą. Rasizmo. Rasizmo? Rasizmo prieš ką? Prieš rases. Prieš rases. Ok, tai jeigu, pavyzdžiui, kokia tai graži čigonaitė šoktų, tai būtų gerai. Padėk man. Alio, nu šitą ir tu gali išsiprasti. O tai kas blogai su tai, šokančia čigona? Jo, tai piniginės į seifą sudedam ir viskas. Nu, pat čia jau gali. Pat aikštelį irgi rasizmo galėtų nebūti. Ok, gerai. Nebūtų rasizmas, jeigu tai tiesiog šoka, whatever. Bet jeigu, pavyzdžiui... Tai būtent dėl to aš sakiau, padėk, nes čia kažkur slepiasi. Nes aš dabar ar daug Monikos mėgstinį pasiūlą. Monikos saugumo mėgstinio. Čia nėra jokio rasizmo, nebent, pavyzdžiui, daina būtų apie kažką, kas bandytų pabrėžti čigonišką stereotipą. Nu, tada galėtų būti rasizmas. Jeigu tu tokios neturi... Wow, nupisų arkė. Turi tokią. Wow. Sekundį. Iš mane, jeigu, pavyzdžiui, pas tave radinai, mane apvogė, visą mano turtą pavogė. Ir, ir tada šoka čigonaitė. Tada galėtų, tada truputėlį rasizmą. Jeigu dabar būtų tie laikai. Kur mano auksas? Jeigu daina yra tokia, tada ten rasizmas yra išvelgiamas. Bet kitu atveju tai tiesiog žmogų šoka. Nu. Jo, o gerai, o nupiešk mūdą dainos kokios nors. Nu, įsivaizduo, galėtum duoti man kažkokią daina. Nu, koks yra mūdas jos? Mane apvogė. Mane apvogė. Ne, nu tai gerai. Mane apvogė. Kiek turi dainų? Kiek turės? 10 kokio, ne? 5. Gerai, 5. EP. Yra viena kokia nors tokia labai abit, labai geros nuotaikos. Dar kol kas nėra. Labai, gerai, okei. Okay, visą daugiau lyriškos. Aš norėjau daryti visą EP tokių vat abit dainų, bet aš nepadarėjai ne vienos. Sėdau ir supratau, kad iš manęs išeina tik tai... Super, gerai. Kas, tik tai kas? Lyriškos, bet jos yra... Jos nėra lyriškos, bet jos yra tokios... Tai tik tai kas? Dreamy, spacey, tokios, nežinau, tokios... Dreamy, spacey. Nostalgiškas, bet apačiu ir... Čia kur, jeigu eini į YouTube library ir nori kažkokios tokios neiškios fono dainos ir rinkėsi mood cinematic, ne? Kur, tipo, nei rokas... Fone. Kaip? Ne. No, gerai. Tu ar žanro? Aš suprantu, ne, aš jau pagaunu, gerai. Jo, dreamy, spacey. Ar gali kelis lyriksus pasakyti? Tik pasakyti žodį. Negali, gerai. Negaliu. Gerai, dreamy, spacey. Reikia viso kontekstą. Taigi jau gavai, mane apogė, kur mano auksas.
Mhm. Pats blogiausias dalykas būtų tave paguldyti vandenį ir virš tavęs mėnulis, kad tu plūduriuoji. Čia aš šito nedaryčiau gyvenimą. Šito negalima ir aš žinau, kad tu jau nori šitą daryti, bet negalima. Aš jau įpusėjau tą galima, nes šitas... Matėt šitos Avengerius, kai nužudoma Black Widow... ne, kai Black Widow nužudoma ir guli vandenį Hawkeye'us ir atsikelia ir mato tokią planetą virš savęs ir jis vandenį guli. Taip. Tavęs į vandenį kiš negalima, jokio vandens. Aš turėjau klipus su vandeniu, man jau gana. Tai tas, kur vonioji. Jo. Tai jau nebegali. Ir šiaip, vanduo... Vonioji ir dar aš buvau baseine šitam jaunimo. Jo. Ne, vandens nereikia. Plus labai vanduo, vaikai ir gyvūnai yra big no-no's filmavimai. Jo. Šito nereikia. Aš norėčiau tavo dreamy klipui padaryti tave kaip tokią, kaip šito, kaip Nordic Noir, kad paimti, pavyzdžiui, nuvaryti kokią Estiją ar dar kažkur, tai nes netoli. Nuvaryti Estiją, kur visokiausi tie laukai ir kur tokios uolos didžiulės yra. Jo. Ir ten padaryti biškį jį tokį dreamy, bet tokį tamsesnį biškį kaip dark serialo ir kad biškį būtų toks kaip psichologinio biškį tokio mistikos tokios. Nesiauvo, bet toks on the brink. Mm-hmm. Kad pavyzdžiui tave, ir jeigu tai yra dreamy, aš manau, kad tave turėtų sekti kažkokia, jau sugalvojau. Oho! Monika dainuoja ir yra, daina vis tiek turi savo istorijos arką. Ane? Taip. Tipo, nuo pradžių iki galo tu išgyveni kelionę. Taip. Tai yra pradžia, Monika vaikšto po Estijos tuos kalnų, kaip ta sala vadinasi? No idea. Nu, bet žinot, ahujena graži sala, kur atrodo, kad tu esi Škotijos kalnuose. Jo. Tokia va šita, Monika tipo vaikšto su tokiais neutralaus tono rūbais, nudinis make-upas, visma padarys, žodžiu, viskas gerai. Ir paskui tave būtų paimtume čuvaką, prinktume visą green screenų, tipo apteškę green screeno ir ant jo uždėtume maršką. Žiūrėkit, kokie ahujenai bus. No. Visas jis būtų su green screenu apdengtas, kad būtų lengva išmeskint ir ant jo būtų uždėta tokia marška ir mes jį pakabintume ant tokių bėgelių, kad jis varytų iš paskos ir klipę būtų žmogaus forma su marška, bet skristų be kojų paskui tave visą laiką ir po biškį tą maršką irtų per visą gabalą, kad tu vedies iš paskos praeities kažkokią tai šmėklą ir pabaigoje jinai tiesiog nusikabina ir jinai dingsta ir taip išskrenda į laukus ir tu ant paskutinio priedainio ją išleidi, panahui. Aš esu švelniai nustavusi. Skebra, apie ką mes šnekam? Matėt mano integracijas? Jūs galvojat? Ne, nežiūriu mūsų podcast. Ne. Tai va, tai žinokit, okay. Tave tokį va galite. Čia elevator pitch ką tik įvyko. Tai, aš galiu išpičiant. Labai ilgo elevator, bet jo, labai ir tokį gerai. Dalyką galima būtų nufilmuoti per savaitę. Savaitę? Savaitę. Žinai, per kiek mūsų industrija klipus nufilmuoja? Max dvi dienos. Ne, tai mes savaitę nuvažiuoti ramiai, kadangi laukas, lokacijos, dar visa kita, bet visus šitos dalykus galima gerai sutaupyti. Reikia, kad setė visi būtų pavalgę žmonės svarbiausia, kad būtų piktų ir zlių ir visa kita, tautė pasirūpintų. Pasirūpintų. Ir viskas, ir brangiausias, pas brangiausias, visa kita būtų tu ir filmavimas, pas brangiausias dalykas būtų tą žmogų pakabinti patogiai. Mane. Ant šito, jo. Mm. Tiesiog. Ir kad tai būtų... Pasirašai? Ir tai galėtų simbolizuoti jo, viską. Darys šitą, jo, gerai. Tai galėtų simbolizuoti... Tai gal ne savaitę. Kaip simbolika labai yra. Santykį su tėvu, santykį su kaiti. Tai gal ne savaitę. Viską, ir tu galėtum skaityti milijoną dalykų tenais ir padaryti, kad tu pavyzdžiui... Tu eini po biškį, ane, ir pas tave, ir nuo tavęs kartais nukrenta plunksna. Žiūrėk. Tu eini, bet ta marška tave biški pristabdė. Aš labai atsiprašau. Ta marška visą laiką vis išsitėsia ir tave tempia ir tu ją su kiekvienu šitu nusiminėjai ir tu eini link krašto šitos uolos, visą laiką eini link krašto ir tau neleido visą laiką skristi. Ir ta marška tau kartoja, kad ten tu nukrisi, bet tu sakai, ne, aš skrisiu ir tu tada pabaigoji pakeli sparnus. Tu išskrendi, o ta marška taip išsisklaido ir jinai vėja nuskrenda, o tu tiesiog, implikacija, kad tu išskridai tiesiog. Nerodytume, kad tu tu esi sparnais, žinai. Gali vieno vietoje. I do my own stunts. Bet, tipo, būtų, kad tavo kojos pakyla ir, tipo, ir šita dingsta marška ir tavęs nebėra. Tiesiog. Matėj tą memo, kur bišas daro salto atgal ir tada pereina kadras, kaip jisai Megatronu pasivės. Jo. Ir po to į 9-11. What I'm good!
taip pykina. Tai va. Tai gali klipas, jeigu klipas užsibaigs taip, aš tada in. Jo, jo. Gerai. Tu prieš tai jau sakė, kad esi in, nekeisi taisyklių. Bet šitas labai geras, žinok. Gerai, turi antrą mes turime apie ką pakalbėt. Aš tau sakau. Kokiu, o visi gabalai Moody Dream'e, ar yra kažkokių tokių... Tai kaip suvartau, visi kitokio, penki Moody Dream'e. Ar yra labiau dar? Ne, dar net nėra visų. O vienas, koks nors yra tamsesnis, šviesesnis šiek tiek. Man tiek užtenka, žinok. Man pasakyk, biški šviesesnis, biški tamsesnis. Žinok, aš negaliu labai daug ką pasakyti, nes aš dainas, man trūksta vienos dainos parašyt, bet visos kitos dainos, apart vienos, dar net nėra aranžuotės jų padarytų. Net nėra bet tu kaip dar... pati groji ant klepo, ką jauti? Nu, žinok, labai gali daina pasikeisti nuo to, kai buvo sugrota ant klepo. Maksimaliai. Okay. Gali kitą būgnininką pasodinti. Aš jaučiu, kad turėčiau iš šitą ir... Bet kas yra ta oranžuotė? Aranžuotė, tai muzonas aplink dainą, aplink melodiją ir žodžius. Tiesiog viskas, yes. kas groja. O lengviau kurti, kai va, tiesiog iš oro rašai, ar kai, pavyzdžiui, kaip, nu, kaip, rap, kaip pas reperis populiaru, gauni bytą ir tada ant byto kažką užkuri. Pliamo, man taip skirtingai, man atrodo, kad tu... Tai tiesiog, kas, atrodo, kas tau asmeniškai, pavyzdžiui, lengviau? Ar čia nėra lengviau sukurti? Vieną dieną atrodo lengviau būtų ten kažkino, kas jau sudėliota yra. Nes man tokiam totaliai ne, šitam nedalyvaujančiam, negyvenančiam šitam dalykė, šitoj srity žmogui atrodo, kad tipo, visada yra daug lengviau, jeigu bytą turiu, nu, tai tada čia uždainuosiu atseit. Ne, čia, ne, labai ne, gali blaškyti, labai gali blaškyti, pavyzdžiui, jeigu yra, gal, geriausia yra, kai tiesiog harmą turi ir vis, nu, dar akordus, kas pakoina ir tada nuotika bent jau, jo. Padarysim tavo marketinginį hodą, mes kažkada kanalui galvojom, bet galima tau pritaikyti, gal net esu pasakojęs, tu paleidi klipą naują ir paimtume tave iš klipo padažytą, bet į sudužusią mašiną tave įdėtume, visiškai sumaitotą mašiną, ir tu iš tos mašinos iš karus, tipo, subiški kraujo, ant trūliko, ant viską sudėtum, nes ant trūliko šiaip nebrangiai galima užklijuoti dalykus. O. Taip va, uždėdė tave ir būtų parašyta, tipo, Monique naujas klipas X, negali nežiūrėti. Nu, kaip į avariją, žinai, nu, tipo, seniau kaip. Ai, tipo, kad kai į avariją... Arba negali nusukti akių, žinai, kaip nors ten, arba, okay. tipo... Nu, žinai, kaip Maybach. Jo, mes čia dabar minkom, čia dabar yra minkšta... Kaip avarija, negali ją nežinai. Jo, mes dabar esam minkštoj stadijoje, kebra, dabar vyksta kramtimas, žinai. Taip. Bet labai norisi jau daryti kažkokius movesus, kurie nebuvo daromi, norisi kažko naujo visiškai, nesakau, mane daėdė tiesiog visi tie standartiniai. Gerai. Pasidarysi, tikrai, sakau, klipo galiu tikrai vieną padaryti kokį, po to visiems sėkmės sekant iš paskos tam standartui, kur visi kiti po to tiesiog su žiūronais senoj mašinoj, žinai. Ne, bet šiaip geras, okei. Okay. Jo, jo, arba labai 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 senam miške, ir kad tavo, tipo, tu su tokia suknelė ilga, ir jinai šlapi kraštai, bet tavo kojos išlindė, ir tu visą laiką virš pelkės biški braukdama pirštais braukiesi. Ir, bet nu, čia skama kaip labai neišpildomas dalykas. Laisvai, kraną pastatyti, kuris važiuoja iš šono. Su harnesu ir dviem šitais tipom, kurios yra labai išvalomas. Arba, tik kainuoja, jaučiu vieną, dviejų klipų biudžetą. Arba tai setą statai. Statai kvadratinių kelių. Čia žoskai lengvai išpildoma ir dar egis numontuotų tos siūlus čia vapšė be problemų. Pripili vandens su juodais dažais privaryto, šiaudų prihujarinė, kurie nieko nekainuoja, visi medžiai, kurie pro tave privažiuoja, yra super impausinti vėliau po to, ir viskas. O tada, o bėgeliai tai tiesiog yra šitas, VGTU, tasai, menų... Linkmenų fabrikas, linkmenų fabrikai yra vietos, tokį pasidarai, ir juodas marškas, kad atrodytų už tavęs juodas miškas. Viskas, done. Mic drop. Tai va, viskas padaroma. Tiesiog klausimas, kiek tu nori pistis prie dalykų. O jeigu nori, tai padaroma. Nes tada, o nori. Tai va, o jeigu nori, jo. Tai čia sakau, mes kur žinai, naujas kapavimas atsiradęs. Mes močiutę saubeką filmavom filmą, kurį žmonės filmuotų dvi kokios pamainas, tris mes nufilmavom per vieną. Tiesiog, nes hebra susirinkom, suspaudėm šiknas visi, nesigavo ten, turėjom padaryti, kad mačiutėj ten galva prasiskelė į stalą, tai aš ten manekeną suradau rekvizitiniai, aprengėm mačiutės rūbais, kad tipo pise, nebespėjom, greitai skriptą perrašiau ant sekundžių, perbraižiau visiems, tipo viskas, kad dabar va taip apžiūrėjom ir padarėm. Viskas pasidaro. Wow. Tai va. Nu tai va, tai laukit Monikos naujo klipo su midgetais su... Ta prasme, jeigu tas klipas iš tikrųjų vyks, tai čia bus epic šitą vat ištraukėlį įdėti.
Jo. Here you go. Jo. Su kūryba, kai darai kažkokius ypatingai vizualinius dalykus, reikia susigalvoti žuoskiausią dalyką, kokį gali pasaulį padaryti. Mm-hmm. Tavo klipė turi šokti Beyoncé, tavo klipė turi šokti Paul D'Amico su Stonkum ir jų užpakaliai turi būti susiklyjavę kaip šunų pavasarį. Ir, žinai, whatever, viską, tipo, viską šitą darai, o tada atsisėdi pagal biudžetą ir pagal laiką ir tiesiog taip šink, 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 mm-hmm. šink. Nes kai savęs nestabdai va šitoj daly, tu tada gali padaryti ir žiūrėk, jau turi Paul D'Amico nuogą. O būtum neturėjus, nebūtum leidus svajot. Nuogo net nebuvo skripte, bet toks, ei. Šiaip nuogas Paul D'Amico parduotų. Ne. Parduotum visiškai, absoliučiai. Jeigu įdėtų tave į klipą, Monika, tu absoliučiai parduotum. TikTokas eitų visų. Mano veidas jau nebevertas, nes skatiko, tai tu galvoji, mano penis yra kažko vertas. Ne, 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 vertas, vertas. Ir jeigu tu nuogas ir dar tokiam randominiam dalyke, kaip Monikos klipė, kuris yra dreamy ir ten skrendantis visas, tai žinok, senė, čia būtų. Uh-huh. Taip, aš sakiau, pasirašysiu tai vėliai, ta vėlė galiu būti, jo, ir, bet, ne, bet nenuogas. Jo. Oh. Nors net nereikia žmogaus su green screenu, ten užtenka biusto. Ten biusto tiesiog reikia, jo. Jo, jo, ten reikia šito putoplastinio biusto. Ten reikia tiesiog... Ir kur yra marška, prisėgi čia viršui, kad nenuskristų. Ir tiesiog atrodo, kad žmogus skrenda, bet nėra. Ir tu ant lazdos, kuri yra tiesiog žalia, ir ją tiesiog neša kažkas iš šono. Ir viskas. Ir išsimeskina. Dan. Turim. Va, matai? Mažėja, mažėja, mažėja. Tai va, easy. Gerai, karočia, viskas. Jau šnekam apie dalykus kitus. Tai gal podcastą baigiam pabiškį. Nu kaip nori, jeigu neturi daugiau apie ką pakalbėti. Turim, dachuja, bet reikia integracijas filmuoti, baidariu išvažiuoju. Gerai, filmuoti. Čia toks vaibas, kai būna mokykla, jau paskutinės dienos eini birželio mėnesį. Jo, jau pamokų nėra jau, nieko. Viskas jau telikas išjungtas, jau nevetidaro lentos nieko. Jo, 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 taip, taip. Ir ne, bet jo, jis pagus podcastas buvo šiaip. Tikrai smagiai pasidėjom. Tai va, ačiū labai. Lemon Electronics, termopastai, Luminorui, Samsungui bei Kalnapilio nealkoholiniam. Ačiū labai, kad buvot šią vasarą su mumis. Čia buvo paskutinis iki rudens kambariokų epizodas. Grįžime jau rudenį. Malonu, faina. Rudenį turėsim tinklelio pasikeitimų, bus ir naujų laidų, ir visko bus, tai viską pranešim vėliau. Eikite kontribį pas mus. Iki pat rugsėjo pirmos tenais tęsis turinys ir po to atsinaujins. Tai visą vasarą gausit turinio netgi, kai iš kitų ir negaunat. Ir viskas. Ačiū Monika, ačiū Pauliu, ačiū Egi, ačiū Tautė, ačiū Leo, ačiū pusamžis nuogas vyras kampe. Ačiū, kad žiūrėjot ir subscribinkit. Adios. Ata, eik tu na. Nes negražas, tai kažkur, nu, svarbu, kad... Dėl koinių nesparinės. Ne, tik... tu dėl koinių parinės senis su pampersais. A ne, nu čia tavo prioritetai. Don't swing on niggas, they got bad behavior. My 415s woke up the neighbors. Interior crocodile alligator. I drive a Chevrolet movie theater. You already know what it is. Street Stars Radio, world famous pretty boy Floyd.